knyga prašyta, kurią norėjau Vainiui dovanoti. Na yra, nežinau, kiek tu girdėjai apie tą mūsų istoriją su Maskvos patriarchatu. Čia kiek sakiau, bent jau. Kiek interesų gaila, kad... Tai va, tai čia yra dailininko užfiksuota, kad aš turėjau didesnį varzdą. Bet aš ją dėl estetinių pažasčių ir pirmiausia dėl žmonos susimažinau. Nes žandais blogai glaustis. Ne, nu šiaip nepatinka, bet aš vedęs žmogus ir vis dėlto, kaip sako apaštalas Paulius, reikia žmonai stengtis patikti. Tai va. Tai gal ir didesnį aš tą barzdą turėčiau, bet nesu kažkoks vienuolis ir neturiu žmonos, kurie patiktų didelė barzda. Tai va, tai tau dovanų knyga. Tai va. Ir jo, o dėl ortodoksų kunigų, tai taip, iš tikro yra tikimasi kažkaip, tai tokia yra tradicija, kad būtų su barzda ir kartais, kai atvažiuoja žmonės ten iš Graikijos, ir pavyzdžiui, dabar netgi mano graikų kalbos dėstytojas nuo viską atvažiavo ir sako, tu ortodoksų kunigas, sakau, jo, ir sako, kur tavo barzda? Aš rodau, tai buvo va barzda, visai, a? Kažiai, barzda barzda. Bent kažas tų plogus parodė, kažkur yra dar plogų. Tai va. Tavo ir žmonai ypatinga barzda? Nelabai. Žinai, pati nėra be mačius manęs be barzdos. Va, tiesiog mikrofonas. Tai vis kartais, sako, norėtų pamatyti, kaip atrodo mano žandikulis. Bet žinok, būtų keista, nes tu atrodo tam, ta prasme, ženkliai mažiau įtikinantis be barzdos. O tretėra sumažėtų tikrai? Tikrai, ta prasme, tikrai. Absoliučiai. Aš tavęs net į laidą tai 100% nekviesčiau. Bet jo, taip plauk, aš sakyti suvalgiai. Kaip sakydavo romėnai, barba faci filosofum, barzda daro filosofum. Atvirkščiai sakydavo, bet vyrai. Barzda nedaro filosofum. Barba non faci filosofum. Čia pokstum. Moksliukų barba. Nu, jūs gerai. Ne, aš dar pabaigsiu šitą valgyti, mes dar turim kol suvalgysiu šitą. Pratemti laiką, o po to mes prisistatysim tada. Toliau tęsiu savo literatūros. Davanok, toliau. Reklamą. Tai. Jis integruo, bet jis nemokamai tipo duoda, bet iš tikrųjų jis nori, kad ir daug tiek knygą. Čia dovanoju tau knygą. Taip, taip. Sekantį knygą, kurią norėjau padovanoti. Na, yra tokia straightforward. Pavadinimas yra, kas yra Evangelija. Ir galvojau, jau reikia susipažinti. Gal bus įdomu, nes norėjau... Gal Dievas prakalbės tavo kietą širdį. Nu, gal. Tai va, norėjau, žodžiu, padovanoti apie mūsų mano bažnyčios tikėjimą. Tai viena vertus tokia knyga bendresnė, kas yra Evangelija. Ir dabar naujas leidinys mūsų ortodoksas.lt komandos. Tai yra ortodoksų bažnyčios katechizmas. Tai va. Ir čia mano knygų maratonas baigėsi. Tai va. O Laurynu irgi norėjau katechizmą padovanoti. O, gal netikėta. Ir man atrodo, aš tau nedovanojau švento Porfirijus knygelės. O Porfirijus tai mano yra, žinok, vienas mėgstamiausio. Tai va. Mūsų yra... Nežinau, apie Porfirijų nieko, bet biškiai. Kretoj, Hanijoj, jūsai išleista knygelė. Mes Kretoj buvom su žmona pavestuvinį kelionį, beje. Tai man tai primins mūsų gerus laikus Kretoje. O tai papasakok apie šitą knygelį. Kas buvo Porfirijus tu? Gerai. Apšvies mūsų. Tai va, trumpai dar pridėsiu, ar ne, ortodoksas.lt turim internetinę parduotuvę, kur prekiaujam knygom ir ikonų kopijom. Ir turim VŠI, Krikščionių ortodoksų iniciatyvų centras. Ką dar norėjai pasakyti, ką dar prekiaujai, tik nepasakyti. Ne, ikonos indulgencijom. Ne, čia katalikų. Knygos. Tai va, o šitos knygos, tai jau įdomi tokia istorija, nes aš tarnauju kaip dvasininkas Vilniaus švenčiausios trejybės ortodoksų bendruomenėje. Ir pas mus bendruomenėje yra viena parapijietė, kurios dukra yra vienuolė Hanijoje, Kretoje, Chrysopigi vienuolyne. Ir jinai yra, aišku, lietuvė, kadangi iš Lietuvos viską. Tai va, ir man buvo toks džiaugsmas, nes iki tol daugiausiai vis tiek mano aplinkos žmonės užsiemė čia Lietuvoje tą visą knygų leidybą mūsų, kas liečia tikėjimą. Ir padarė tą kaip ir surprizą, jinai pirmą kartą po daugybės metų tą vienuolę sesuo Teoharitė lankėsi Lietuvoje, kartu su kitom vienuolėm iš to vienuolyno. Ir
jos atsivežė su savim visą lagaminą tokių knygelių. Tai va, Šventas Porfirijus tai yra šiuolaikinis 20 amžiaus ortodoksų šventasis, vienuolis. Ir čia yra viena vertus papasakota, kaip ir iš dešinės pusės, jo gyvenimo epizodai, o iš kairės pusės arba jo paties kažkokie žodžiai iš to gyvenimo epizodo arba kažkokie pasakojimai apie jo gyvenimą tuo metu. Tai va, nu ir buvo labai smagu, kad atvežė visiškai be mano dalyvavimo išleistą knygą, kur mūsų praturtina irgi bažnyčios tą biblioteką. Ir, na, kas, kuo jis taip ypatingas, taip dažniausiai... Ar bent skraidė, ar levitavo? Ne, levitavo, nes nu, skraidė. Nu, tai ką, šiaip ir šventasis tada jau bet toksai jo, bet meilės ir paprastumo turbūt toks kupinas šventasis. Ir svarbu šitą knygutę, kodėl aš manau jį labai aktuali, nes dažniausiai Lietuvoje, kadangi apskritai skurdus tą ortodoksų literatūrą, dažniausiai skaitom visokius senovinius bažnyčios tėvus ir šventuosius. O čia 20 amžiui gyvenęs žmogus, kaip ir faktiškai mūsų amžininkas. Tai va, tai kaip jis jaučia tą ortodoksų tikėjimą, taip toliau iš tos pusės įdomu. Tai va, na ir tau va, tai norės irgi iš tos pusės padovanoti, kad tu pasižiūrėtum, kaip 20 amžiui mąstė, gyveno mūsų šventieji. Šventieji tai faktiškai yra tokie kaip ir... bažnyčios etalonas, kaip turėtų atrodyti idealus tikintysis tos bažnyčios narys. Antibainis toksai. Tai va, atrodo ir viską pripasakau, tai va. Ir su šitam knygutėm buvo toksai jėkingas įvykis, kadangi jos tokios nedidelės ir tokios formos. Ir ten keliavo į Lietuvą kelios vienuolės, su jomis ir viena vyresnioji, tokia sena vienuolė, visos su vienuoliškais rūbais judais, taip toliau. Na ir oro uoste klausė, kieno lagaminas. Ir išeina tą seniausiai vienuolė, ją pasikviečia žiūrėti, atidaro lagaminą, o ten šitų knygučių pilno pridėta. O tas muitininkas sako, aš galvojau, čia cigaretės. Tai va. Tai vis dėlto ten cigaretės. O po tam knygų ten buvo cigaretės. Iškretę cigarečių. Gerai, man atrodo, mums laikas būtų prisistatyti, padaryti oficialią pradžią. Kaip mato mūsų akilieji žiūrovai, turėjo būti trys davatkos ir bedėvis, bet viena davatka yra šiandien... Ne, trys davatkos, nereikia išduoti. Nu jau, čia gal kažkaip galėtų sumaišyti, nes labai panašus. Bet ta viena davatka, kuri dabar yra prapulusi, yra netgi blogesnė nei bedėvis dabar čia mums negu kai vėluoja ir trumpia visus reikalus, bet ateis. Galbūt dar Simonas, tai... Gintaras Sungailas, Simonas Bendžius kažkada, ten bus aš Laurynas Jacevičius, mes trys davatkos ir šiandien dirbtinis intelektas mums sugeneravo tipinę teistą, remdamasi mūsų tos laidos mano apibūdinimu. Tai va, labai puikiai dirba chat GPT ir Gemini ir štai tokį mes turim ateistą, kai galim pažiūrėti ir jis yra tikras sugeneruotas, jau tiek yra pasistumėję viskas į priekį, tai Vainius Volungevičius, plaimai. Nors iš tikrųjų reikėtų atsimti tas plaimus, nes mes tai gausim vėliau už tai, kad tiesioginė ir praktinė, ir gal netiesioginė to žodžio prasme, kad mes pasikvietėm tikrą bedievį į savo ratą. Tai, Vainiau, pirmas klausimas, kurį... Aš tai galima pasakyti, kad mes valgėme, kodėl piratus. Ai, nu gerai, tu nori dar vieną reklamą tada daryti. Gerai, padaryti reklamą. Tai tu pristatyk tada, bet trumpai. Mes esame socialiniai kaviniai, mano guru, kur dirba žmonės, kurie galbūt išsilaisvino ten arba laisvinasi iš priklausomybių, ar išėjo iš įkalinimo įstaigų, panašiai. Ir šita kavinė, šitas verslas socialinis, padeda jiems integruotis į visuomenį. Tai va, tai mes... Ir skaniai duoda valgyti. Ir skaniai duoda valgyti. Ir mes valgom čia. Tai užsukite į mano guru ir galiu, kaip sakyti, paliudyti, kad nieko panašaus į Vainių netrodo mano guru direktoriai ir vadovai, nes Vainius... Su pliusais ir minusais.
Nu, tu atrodo kaip tikrai kažkieno guru, nežinau, nu, ne mano, bet kaip kažkieno guru tikrai atrodo, jo aš įsėdžiu po to lapu, bet nu nieko, taip jūs atsidės tikriausiai visą laiką. Tai mano guru, visą laiką rekomenduojame skanus piragai, blyneliai, mėsa ir salotos ir visi kiti dalykai, tai užsukite. Vainius, tai vat pirmas klausimas, koks tau buvo užduotas iš mūsų auditorijos, buvo toks, tai parašiau, kad Vainius dalyvau šiandien laidoje ir galim užduoti klausimus, tai pirmas klausimas buvo, o kas jis toks yra? Tai Vainiau, pirmas klausimas tada yra, kas tu toks, kitas klausimas, kodėl tu toks esi? Ir kitas klausimas, dar vienas galbūt būtų, tada, kodėl tu ne tik pats eini į pražūtį, bet dar tempiesi ir kitus žmonės, kurie yra patiklus. Aš dar noriu pridėti klausimą. Ar jau priėmėjai kaip savo asmeninį išganytoją, gyvenimo vedlį ir šviesą plunksnuotoje gyvatėje Quetzalcoatlį? Ką tokį? Nesvarbu. Kecalko. Nu, arba Richardo Dawkinsą gali pakeisti. Ai, toks, taip. Aš tai girdėjau. Iš tikrųjų nesvarbu, ten pasinėjo. Grėmė Richardo Dawkinsą kaip savo širdies gelbėtoje. Daug pasimau, bet trumpai, kas aš toks, tai kad žiūrėjau praeitą jūsų laidą ir pastebėjau, kad daug apie mane šneka, 10 minučių. Tai sakau, gal pakeiskit jau, iš tikrųjų, oficialiai. Taip. Taip va. Bet tu, ne, tu atsakėjai į klausimą, kaip tu čia atsidūrėjai, bet tu nieko nepasakėjai, kas tu toks, nei kodėl tu toks esi, nei kodėl tu taip elgiesi. O ką aš kaip toks ir ką tai kalbėjosi? Nu gerai, aš tave padėsiu tada įvesti tave į kontekstą žmonėm. Šiaip, mes su tavim susipažinom prieš dabar jau 7 ar 6 metus, į kai rašinėjom vieną laidą apie objektyvę moralę arba neobjektyvę moralę. Ir čia ne taip toli, už kelių šimtų metrų, gal už kilometro kokio XFM studijoj, dar galit pažiūrėti, beje, aš tikriausiai rodyčiau, kad čia pridėsiu nuorodą, bet aš pamiršiu ją pridėti. Tai bet yra, jeigu ar objektyvi moralė egzistuoja, yra toksai vaizdo įrašas su Vainiumi Volungevičiumi, bet jaunesni, aš tai tikrai atrodo jaunesnis, o tu... Nesimato. Tu taip pat atrodo su dabar, tikriausiai taip pat. Tai va, ir tada mes kalbėjom ir... Pradėjom bendrauti, po to dar buvom ir susitikę gyvai porą kartų ir kažkaip aš tą visą laiką pristatydavau kaip mano mėgstamiausia Lietuvos ateistą, dabar pasakys, kodėl. Kiek tu pažįsti ateistų Lietuvoje? Nu, pažįstu aš tu ateistų, tu galvoji, tarpsim, nu, šiaip, jo, nes aš galiu, nu, tikrai, nežinau, ar būtinai ateistų, bet netikinčių žmonių, tai tikrai mano pažįstamų ratas nėra siauras, tarpsim, nes krikščioniai yra mažai, iš tikrųjų, žinai, kad ir taip, aš nežinau, tu galėsi mums pabandyti tą ateistinę tokią perspektyvą pateikti, bet nei bažnyčia yra labai galinga, tokia, kaip jie bando ten nupiešti, nei čia kažką, nu, tokios įtakos turi, nei čia krikščionis kažką, nu, bando užvaldyti ir siekia užvaldyti, be abejo, nori skelbti savo tikėjimą ir yra tam tikra motivacija, kodėl. Bet tai, kad čia būtų uzurpavę krikščionis, viską tai toli gražu taip nėra. Ir ta sekuliaristinė ideologija, kuri turi visokiausių spalvų, tai jinai yra ženkliai labiau paplitusi. Tai ir žmonių aš tada daugiau pažįstu tikriausiai ne krikščionių, negu kad krikščionių. Iš ko tu dabar čia taip šipsaisi? Ką? Ką šipsaisi kažko? Mastau. Mastai. Tai va. Jo, bet taip pažįstu tu ateistu. Bet iš to, ką aš... Gerai, gal sakykim taip. Tu esi mano mėgstamiausias ateistas iš tų viešųjų ateistų, kurie kalba apie krikščionybę kažką. Dabar pasakysiu, kodėl. Ne dėl barzdos, bet dėl to, ne dėl Maikės Rūžovas, nors irgi nu, normaliai, bet dėl to, kad man atrodo, tu pasakysi, ar taip iš tikrųjų yra, ne, kad tu bent jau bandai suprasti kitą poziciją. Tai būtų krikščionybė, ar tai būtų kažkokia kita pozicija, bent jau bandai suprasti, gali kritikuoti, bet bent jau dedi pastangą tam supratimui ir nenori, kad būtų daromos nu, šiaudinės keliausios iš kito žmogaus pozicijos, kas yra labai gerai ir aš tą patį noriu daryti priešingai pusėje, nusakymi tam. Tai va, tai toks iš dalies bent jau yra kontekstas, bet tu taip pat esi žaidimų kūrėjas, bet jau buvai, nežinau dabar tu persikvalifikuoji ar ne, bet vis dar, kuri, vis dar. Tai va, esi žaidimų kūrėjas, kompiuterinių žaidimų, ne, kūrėjas, kaip niekaip nepasakytum, prasme, išveido, kad tu galėtum kurti kompiuterinių žaidimų, aš absoliučiai niekada nepasakyčiau, kad toks žmogus galėtų kurti žaidimus, tai man yra tikrai šokas. Tada tu esi 2 vaikų tėvas, 1 žmonos vyras, ačiū Dievui. Tada, kas tu dar esi toksai? Sakai vien dalykų, nesakyti, tai nesakysiu. Tada bet galima pasakyti kitaip, bet filosofijos magistras. Filosofijos magistras esi. Nes aš manau, kad čia yra svarbu, nes aš mačiau, tu ir turi publikaciją apie taikomąją etiką, taip? Tu iš vis rašėjai apie žaidimus kažką ten esi. Tai gal viską trumpai galiu perėti ir bus aiškiau visiems? Jo, bandyk. Tai gerai, tai kaip ir minėjo, supažinom per klausimą dėl moralės. Man yra įdomi. O dar trumpiau, aš studijau ir bakalauro filosofijos, po to magistrą, temos buvo įvairios, bakalauras buvo iš apie robotų etiką. Ir tai jis laikys, kai tu studijai net nebuvo, net robotų dar. Jo, bet jau visi kalbėjo apie juos jau nuo 80-ųjų bent jau. Tuos, tarkim. Tai va, tai visą etiką buvo įdomu,
technologijos, kad viskas susiję. Ir po savo magistro studijų visą kitą, jau pradėjau dirbti žaidimuose, vis smagu buvo tam temam kalbėti, net iš tikrųjų kažkada turėjau diskusiją Facebook'e su pažįstamais dėl, pažiūrėjau, sąmonės perkelimo į kompiuterį ir panašiai. Ir sakau, ne, nesupranta manęs, tai aš gal padarysiu video ir jam paaiškinsiu, kaip yra iš tikrųjų. Tai va, ir nuo to pradėjau daryti diskus video, įvairiausiam temam, kurios man patinka. Ir ar tikrai yra kanalas toks? Taip, ar tikrai. Ir dažnai persidengia, sakau, ir apie moralę, ir apie religiją bendrai, ir, pavyzdžiui, video apie viduramžius, apie religiją temos jūs, jo, apie objektyvą moralę, kartais būna etinės visokios diskusijos, apie abortus, gyvūnų teisės ir panašiai, apie auksinę taisyklę, tarkim. Tai viskas, kas persidengia. Ir tada pamačiau tavo video, ir sakau, va, kaip tik rengiausi savo, tų pačių minčių turėjau, tada pradėjom kalbėtis. Trumpai. Nu, tu dar, ar dar tebesi veganas, vegetaras, ar jau nebesi? Mėsos nevalgo, taip. Jau, Bet nebesi toks griežtas, ne, kaip seniau, kad būdavai. Gerai. Čia taip. Neįmaišėjai piragą mėsos. Aš, nežinau, padžiau, atvainiu kažkaip sukompromituoti jo moralinės pozicijos. Jis sakė, priversti melstis prieš maistą, po to mėsos truputį neįsikrapštyti, įpaišyti. Bet jeigu krapštai, aš nežinau, tai žinai. Tai, nu, tai tu čia... Tai savo pasiteisinimu visokio gali vainio atrasti, jeigu tik tais nori. Aš ten atkreipiu dėmesį tai, kad filosofijos dievai dėl to, kad, kaip sakiau, kad negalvotų žmonės, kad tiesiog atsivedėm kažkokį žmogų ir staiga jisai labai gerai išmano moralės filosofiją, etiką ir panašiai. Nu, bet tai ne, ne titulai yra gal iš to, ką kalbu, įvertins iš mano ar ne. Jo, bet tai, kad, kad tai nėra... Išgelbės ateistas, ateistas. Kaip būna, ar ne, interesų deklaracijos, kad vis tiek maždaug nežinai, iš kur žmogus ateina, ar ne, kodėl taip šneka. Tai vienu žodžiu, tai ateistas tikrai su intelektualiniu tokiu backgroundu, kuris gilinasi iš tos klausimus. Tik labai stipriai klysti. Taip, tai visai šiek tiek. Ir komplimentą nepadėkau, tą, kuris kaip pažiūrėti iš kitų pusių. Dar įdomus dalykas, kaip tik nesenai, Reddito filosofijos nu, polapyje mačiau klausimą, sako, kodėl taip yra, kad tarkim, kaip filosofai, nu, filosofijos besiduomintis žmonės kalba apie religiją ir ateistai, kažkaip žiūri pagarbiau ir ją, negu šiaip žymus ateistai, kuris su filosofija nesusidūrė. Tai tos įspūdis pasirodo, nu, ir kitiem pasirodo, kad kaip pažiūrė net ir ateistus, tarkim, filosofijos besiduomintis, kad jie labiau žiūri. Tai atsakymai buvo, kad nu, jie domėjosi studijų metu ir matė, kad taip, tarkim, tai yra, žinai, genijų ir argumentų įdomių ir visko, tai nėra taip automatiškai galima viską nurašyti. Tai dėl to ir nenurašau ir aš stengiuosi ir ačiū už tą. Nors sakau, visko būna, turiu jo žmonių, kuris kritikuoja vien už mano net kokį intonaciją, sako, čia jau šaipaisi, net nebežiūrėsiu, ką aš toliau sakai, čia jau ne, mano pozicijos ne, gal neadresuoju. Tikinti žmonės? Net nebetikėjimą bendrai, švariu pačius aptarinėjai. Nes tu pseudomoksla irgi ten aptarinėjai visokius vandenėlius, veikiančius į veidoskaitą. Taip. Šiaip, pavyzdžiui, iš veido tu atrodai labai malonus žmonės. Taip, aš tavas. Ir šiaip... Bet gal veidos negalima nuskaityti. Jo, tai sunku nuskaityti. Gal tu dėl to tą barzdą ir aukimi, kad tavas nenuskaitytų. Iš tikrųjų, manęs labai nemėgsta šunis ir visi kita tikriausiai lakinių barzdos. Šunys? Šunys, iškart puolo gatvė. Tai nėra vedęs. Aš galvoju, koks nors yra veidos skaitininkas Aleksandras Šunis, koks nors. Arba, juokinga istorija, man gal ir skaudi, porą kartų mane yra manimi gazinę vaikus. Sako, jis gražiai bus šias piktas dėjotojo paims. O aš kaip tik jau dukros pasimdu iš darželio, tai nežinau, kaip jinai jaučiasi taip. Dėl to. Bet nu, taip yra kaip yra. Nu, žinai, jinai nieko, kaip sakyt. Jie turi pasirinkimą. Žino tik tokį tėvą ir dirba su to, kaip tu, ką turi, kaip sakyt. Būtent, jau nebėra pasirinkimų. Tai va, žinai, tai va. Ne visiem dievas davė gimti, sakykim, su tėvu dabar zdos. Taip, o aš dar norėjau paklausyti, tik tai aš mačiau, kad tu... skeptikų draugijai priklausai ar kažko? Prisidu prie veiklos, taip. Prisidu prie veiklos. O dar vat, kai užvedėm kalbą apie ateizmą, kaip tu žiūri į tuos vadinamus naujosius ateistus, ten į Dawkinsą, kas ten dar ten tie Four Horsemen ir taip toliau? Tai aš turėjęs Dawkinso fazę paauglystėj, kaip tikriausiai daugelis ateistų. Tai man mažą plakatuką Dawkinso kambarį. Ikonėlė visi. Žiūrėkite. Nors ten buvo ne tik, ten buvo ir Darvinas, ir žinai, visi kiti, bet jo, buvo ir Dawkins. Tai, nežinau, iš tų visų keturių tai Denetą iš tikrųjų labiausiai ir mėgstu. Jeigu žinot, beje, susijęs buvo jis ir su robotų etiketalumą, apie visą sąmonės filosofiją ir laisvą valią. Tai aš, nu, kadangi jis yra vienintelis tikras filosofas iš jų ir, turimiai, ir aktyvių didelės diskusijos, jie žinantis ir publikuojantis, tai man jis labiausiai patinka. O Dawkins yra, jo mokslo populiarimo dalis patinka, visi kita ne. Sam Harris, džiaugiai nekinčiau ir negaliu pakęsti. Tai
jeigu kokius statistai, tai gal atsižiūrėti, bet nes dažnai mėgsta, kad manis asmeniškai labai... Lietuvos statistų grupėje, Vainius Olangevičius, aš nekenčiu Samo Harris. Tai yra, kai kalbėjai apie tą, kaip sakai, nu, pozicijų išklausimus ir panašiai, tai yra buvęs statistų grupė, sako, po mano komentarų, tai čia tikintis, kad čia veikia ir ką iš jo kišatės, nes bandžiau kažką sakyti. Nežinai, Lietuvos statistų grupė, žinai, kas buvo toks juokingiausias, žiūrėk, dabar visi, kai ateis šitas žmogus, pas mus ir, ne, arba ne, palauk, čia būtų ateistiška labai, negalim taip sakyti, kadangi mes esam tikėjimo žmonės, bent jau mes, tai tu gali baupti savo tą moralę blogą rodinamas, o mes, sakysim, tau Simonai yra atleista, ir nors tu ir galvoji. Čia yra dar blogiau, čia yra kaip to žaryjų pilimas ant galvos. Nes tu žiūrėk, tu nieko nekirdėsi. Mes tau duosi mikrofoniuką. Aš pabučiuosiu rengą dar tau. Čia kaip žaryjų pilimas ant galvos. Palau, dar ne. Problema, tai gerai sugalvojau. Čia kaip žaryjų pilimas ant galvos. Tau dabar yra prisiekta, tu užsimu, kadangi buvo žurnalistas, tau rankos drebant, nusitvarkyk. Ar tu nori kavos, nes tau dar bus piragas. Bet, nu, toksai. Kaip sakyt, biškiai ten bus druskos įberta, kad, žinai, vis dėl gerai, to... Gerai, gerai. Tu esi patogiai komestis. Tu nori kavos ar nenori tu kavos? Tai gerai, jeigu jau kartu gersit. Mes jau išgėrėm, mes suvalgėm, bet... Paprastos, nes mes amerikano... Jie, gerai, amerikano kavos ir tada tau tą piragą. Nes jūs tada pratesit, pokalbį iš to pat pareisiu. Jo. Aš tai kaip minėjau, mes prieš tai susirašinėjom, kai čia susitikom, ar ne, šiek tiek. Tai aš kaip minėjau, aš tai paauglystėje turėjau tą fazę irgi, kai buvau ateistas ir kaip tik stojau filosofijos studijas, būdamas ateistas, o filosofijos studijuojant ir atradau religiją savo ir atsiverčiau ir taip toliau. Tai tiesą pasakius, man tada, vat pirmam kažkur tai kurse, kai aš sužinau apie Dawkinsą ir pradėjau jo skaityti ant Dievo iliuziją ir panašiai, tai mano reakcija, kaip dabar sako jaunimas, tai buvo absoliutus krinžas, tai ką jis įrašo. Visiškai buvo krinžas, nes man atrodo, kad taip jisai pro šalį šauna, taip neteisingai interpretuoja daugelį dalykų. Ir bet aš irgi tau rašiau, kad man atrodo, kad viena iš problemų, ypač su naujo ateizmu, kažkaip tai, kad jie kaip tik yra tokie literalistai, viską... Labai pažodžiu išvelgia ir neturi to tokio, sakykime, literatūrinio mąstymo ir nes ne... nesupranta mitologinio mąstymo. Ir, pavyzdžiui, tas pats Bartas Ermanas, man, žinai Bartą Ermaną? Ne. Ne? Tai jisai... Bartas Ermanas, žodžiu, jisai buvo, aš tada trumpai pasakosiu, Bartas Ermanas buvo reformatų šeimoje užaugęs krikščionis toksai, ir būtent, kaip jisai pasakoja, jie buvo fundamentalistai, jie tikėjo, kad kiekviena raidė, kiekvienas žodis Biblijoje yra tiesa, ir kaip jisai sakė, jisai ten vyko netgi į Centrinę Ameriką atvertinėti katalikų į krikščionybę. Ir studijavo seminarijoje, gilinosi, ir ten irgi ta seminarija baptistų, man atrodo, buvo, kur, o gal ne baptistų, aš maišau, bet žodžiu, aš atsimenu tą seminariją, kur studijavo, ten tokie literalistai irgi buvo. Lyg tai Moody buvo. Moody, taip, Moody. Moody seminarija. Vienu žodžiu, ir finalas buvo toks, kad jisai tapo ateistu ir jisai... ir lietuvių kalbą, man atrodo, irgi vienoje knygoje. Žinai, kaip jis tapo, ta, jisai, nu, ką sakė, šiaip ne tai, kad tu, žinai, paminėjai tokį dalyką, kad jisai tikėjo, kad kiekviena raidė tenais yra Biblijoje tiesa, tai ir šiaip, nu, kiekvienas krikščionis tiki, bet kokia buvo problema, gerai, nu, ne visai taip, bet mintis kokia, kad tas mokymą, dabar jis, kad pažodžiui suprasta Biblijos tiesa yra tokia, ir po to jam buvo užklaustas toks dalykas, tame seminarijoje, man atrodo. Ar seminarijoje kitam universitete po to, kad jisai mokėsi, kad jisai ten grūmėsi su kažkokiu tekstu ir tada jo paklausė, o kas jeigu ten atrodo matas ar kažkas suklydo? Ir sako, aš niekad nebuvau prisileidęs savo tokios minties į galvą, kad galėjo suklysti. Ir tada, kai užklausė, o kas jeigu suklydo, jis pradėjo svarstyti ir tada tipo, galiausiai tapo teistu, kas iš vis tiesiog yra, nu, tas nėra testinio ryšio tokio, kad jeigu kažkur net ir būtų teoriškai manoma Biblijoje klaida, kad tada tai automatiškai tampa teistu. Bet po to, kai jisai jau daugiau kalba, tai jis kalba daugiau ne apie tai. O kad kodėl jis yra teistas, o dėl tos blogio ir kačios problemos, nu daugiau. Nu, taip, bet tas buvo tas kelias, kuris ten. Kai klausia jo paties, kodėl jis yra teistas, nors jis sako dėl teodicėjos problemos, dėl blogio ir kančios problemos. Bet kai jisai vat pasakoja savo tą istoriją, aš nesikirgi klausęs, kaip jis pasakoja, čia aišku biškis su savo interpretacija atpasakoja, bet vat man pasirodė tai svarbu, kad jisai buvo toks literalistas, ir kita vertus, kad jisai, kas jam užkliuvo ir apie ką yra ten jo šita
knygą, kaip tai, Laurinai, populiarioji knyga vadinasi Bartą ir mano matomą. Misquoting Jesus. Misquoting Jesus. Tai iš principo ten taip yra. Žmogus sako, vat matot, kiek daug yra švento rašto rankraščių. Ir pasirodo, kad va čia įvairios vietos, kur mes skaitėm, kad jos buvo ten netiksliai perkrutos, arba, pavyzdžiui, kad Jono Evangelijos pradžioj viso pasakojimo apie nusidėlę, kurią Jėzus gynė, ten nenorėjo užmėti akmenim, ir Jėzus sakė, kas benodimės, mes kaip pirmas akmenį. Ir ten viso to pasakojimo Jono Evangelijos šeštos skyrius, man atrodo, pradžia, ne, jo seniausios rankraščiuose nėra viso pasakojimo. Ir tai sugriovė jo įsivaizdavimą apie šventą raštą, ir jis tai pasakoja kaip tam tikrus, nu, vos ne mind-blowing dalykus, kad va, matot... Niekas nebuvo žinojęs. Jo, ir ironija tame, kad va, būtent aš ortodoksų seminarijai mokiausi, ir mes absoliučiai visus tuos dalykus mokomės apie šventą raštą, ir mums tai aiškina, bet kadangi mūsų, va, aš ir manau, kad ta pagrindinė problema, mūsų santykis su šventu raštu yra kitas, ne fundamentalistinis, ne literalistinis, bet jo atveju, kai va toksai va yra, kaip vos ne į Koraną požiūris, kad tai yra Dievo žodis pasakytas... Nepadiktuotas, jo. Padiktuotas vos ne, ir tada čia kažkas išsivaikšta, tai va, ir su Dawkinsu, aš taip toli biškį užėjau, bet su Dawkinsu aš irgi va, matau va Dawkinsu sekėjų va tokią problemą, kad jie tarsi va įsiema pradžios knygos pirmą ten pasakojimą, ir tada sako... Pažodžiui, vat, nu kaip čia taip galėjo būti, kaip šita ten Dawkinsas pats ten tikinčiosius idiotais vadina, tai toliau, nu kaip gali, ten, arba ypač antrą pasakojimą ten, ir kaip čia vat, gali žmonės pažodžiui tikėti, kad Dievas paėmė molį ir iš molio nulipdė žmogų ir taip toliau. Bet esmėdame, kad tai yra literatūriniai tekstai, jie perdodė tam tikrą formą, bet tai nėra vat, būtent tekstai, kurie parašyti kaip biologijos, kaip mokslo traktatas. Ir, kaip sakyti, reikia atsižvelgti apskritai, Biblijoje yra labai daug skirtingų žanrų tekstų, reikia pasirinkti, koks ten žanras, tai va. Ir ironiškai seminarijoje kaip tik tų visų egzegezės principų, interpretavimo principų mokina, tai va, o Bartui Ermanui, jam kaip tik tai sugriovė visą jo tą pasitikėjimą Bibliją. Ir po to pastatė visą karjerą ant šito dalyko. Nes va, aš turiu draugą, kurio dėstytojas yra debatavęs su Bartu Ermanu. Tai užkulsiuose, dabar prisimenu, jisai biškį ir kitaip kalba negu viešai dėl to, kad jam reikia tam tikrų būdų kalbėti, reikia tam tikrų būdų rašyti, pavyzdžiui, net jisai žino tam tikrus dalykus, jisai, jų mėgstamas dalykas yra toks, ne, Biblijoje yra šimtai tūkstančiai variantų. Ir tipo paprastam žmogui, tipo, kai, šimtai tūkstančių variantų, čia yra tik skirtingų, žinai, vat, nu, tiek netitikimų visokiausių. O tenais yra kažkaip taip, kad jeigu ten vienoje vietoje yra vienokia raidė, kitoje vietoje yra kitokia raidė, rankraščių čia yra vienas variantas, bet jeigu pasikartoja tai daug rankraščių, tai reiškia tiek yra tų variantų ir tu viską susumuoji ir tipo gaunasi toks tas skaičius, kuris iš principo nieko nereiškia. Ir net jisai pat žino ir kitų rašo, kad dėl tų variantų nėra sukompromituota nei viena krikščioniška doktrina. Tenais yra kažkokių, nu, tokių, žinai, gal vietų, dėl kurių būtų galima pasiginčyti ten rimčiau teologiškai, bet nei viena rimta, dar esminė krikščioniška doktrina nėra niekur su, nu, dėl to nenukenčia. Bet kai jam reikia debatuoti arba pristatinėti kažkaip tai savo žmonėm, visą laiką per tą dalyką eina ir pasakoja, žinai, ir tai, nu, kaip sakyti, yra populiaru, tai yra klikai, tai yra lėšos, tai yra, žinai, visi kiti dalykai. Ir aišku, čia negali lysti žmogaus psichologijos tikrai, nu, matyti, nu, kaip sakyti, tikis tą savo pasaulėžiūrą, bet tas pats pateikimas toks šitų visų dalykų, kiek yra tekę girdėti, žinai, ir pačiam nei vieną debatą, ir tada iš vidaus jau, kaip žinai, yra, kad nėra taip jau. Kad nėra viskas taip ir ščyra, ar tyra, kaip reikėtų pasakyti. Bet mes nuplaukėm jo. Nu, aš turiu įvato, ačiū šitą truputį. Jo. Ir Dawkinsą, tai turime, bet jie reaguoja, Dawkins irgi prirašyta, kad yra ir kurie pažįsta pažodžių ir nepažodžių ir visą kitą, bet labiausiai reaguoja tuos, kurie pažodžių, nes labai keičiausia interpretacija. Nu, pažiūrėjau, vienos amžiaus krisenistai yra, tikrai jų yra. Be abejo. Tai, jo, bet yra kitas momentas, atsiprašau, kad pertraukiau, kad, va čia irgi įdomus momentas, kad pas mus, aš pastebėjau, dažnai žmonės, ypač jaunimas Lietuvoje, jie mentaliai gyvena vienu vertus tarsi Amerikoje,
kad tuos, nes Lietuvoje didžiausia bažnyčia yra katalikų bažnyčia. Aš pats ne katalikas, bet vis tiek kultūrinis faktas yra, kad katalikų bažnyčia, kuri neturi nei Young Earth, to jaunos žemės kristianizmo, nei literalizmo. Šiaip, nu, teisybės ir, dėlį, šiek tiek yra, bet tai nėra labiausiai paplitusi pozicija, bent jau oficialiai. Nu, tai yra marginalinė. Jo. Ir Amerikai paėmus, aš tai, vat, pavyzdžiui, dabar vat, ir užaštinčiau, bet man atrodo, kad tai tiesiog yra, kaip sakyt, pasirinkimas patogaus taikinio, nes Amerikoje irgi yra ten visa plejada skirtingų krikščionybių ir dar surinka, kurie tiki, kad žmonės ant dinozaurų jadinėjo. Ir... bet tokį dalyką, kaip tu sakai, žinai, tai susidaro įspūdis, tai tik tais Dokinsas, jisai pola teisingai, bet pola tik tais keistai mąstančius. Ne, jisai pola ir tikras krikščioniškas doktrinas, bet jisai jų nesupranta, tiesiog jisai, ne, nu, ta prasme, jam ir aš esu keistas, nesvarbu, ta prasme, nu, kad, sakykime, nebūčiau aš jaunos žemės kreacionistas, bet vis tiek aš esu keistas savo įstikinimais, ten gimimas iš mergelės Marijos, jam lygiai taip pat yra keista, tu tiki, ja. Tu tiki, lygiai taip pat tiki, ne? Bet atsiprašau, kad Dievas, ką jisai ateistas, jisai laukia savo įlės, mes jau viską esam išneikėję, ne, tai mintis, ta, žinai, kad nebūtų galima sakyti tiesiog, kad jisai va, iš tikrųjų teisėtai targetina, turi savo taikinių, tam tikrą grupę krikščionių, gal kurie tam keistų įsitikinimų kažkokį turi, ne? Ne, ne visai taip yra, jam visi atrodo keisti, bet Naglis Kardelis ne kartą yra irgi taip pažymėjęs. Ir po to Alinas Plantinga klausiau, nes jinai jo sako, nu, tas Blind Watchmaker, ir ta, kaip lietuviškai yra ta knyga jo, ar ne, šita? Aklasis laikrodininkas, ne? Nežinau. Ir tada kita Dievo iliuzija, net šita tikrai yra lietuviškai. Tai ta, sako Plantinga, žymiausias tikriausiai krikščionių dar gyvas filosofas. Jisai, ne Kreigas? Ne, Kreigas mokosi iš Plantingos ir sako, kad jam yra labai toli jo. Tai, o Plantingai, nežinau, dabar metų ten 9 kažkas tokio, vien žodžiu. Tai Plantinga, žinai, kas sako, jo, tai aš sako, aš bandžiau skaityti tą Dokinso, nors aš galvoju, kodėl jis skaito iš visų, dabar mes ten nelabai net yra jam ką skaityti, bet sako, tas Blind Watchmaker, ką tu sakei, kad tas mokslo populiarinimas Dokinso, viskas yra gerai, fainis, jis moka gerai rašyti mokslinius, ta prasme, tą mokslo populiarinimo literatūrą, bet jisai akivaizdžiai nesupranta čia Plantingo žodžiais, ne, visiškai nesupranta filosofijos, neturi jokio filosofinio tą background ir sako, kai skaitė, sako dar tame Blind Watchmaker, sako dar aš ten nemažai dalykų galima sutikti, ten gal iš mokslinės pusės dar kažkas, bet filosofinė dalis, sako jau, nu, tiesiog ne, o sako, dievo iliuzija, sako, tai yra tiesiog tragedija. Ir Kardelis irgi sakė, kad, ta prasme, jisai, nu, ten net pirmakursis, ta prasme, negalėtų būti, ta prasme, filosofijos, jo. Aš bandydamas skaityti, vat, ruošdamasis pirmam pokalbiui su tavo kolega ateistu, man atrodo, Bubelis pavardė likimus. Jis ateistų yra kolegos, ne? Taip, be, pažiūrėjus atėmės, aš kolegos, klausimas, taip. Tai aš skaibačiau skaityti tą dievų iliuziją ir man reikėdavo atsistuoti kas 10 minučių tiesiog pasivaikščiai truputį, nes aš galvoju, kaip įmanoma, kaip tokia knyga populiari, ta prasme, ir dar tipo, va, čia, žinai, sugriovė, žinai, ten religija, kaip Dokinsą, žinai, gerai rašo. Tokia tragedija yra, nu, nuoširdžiai pasakyti, ten yra ant tiek tragedija parašyta. Iš tokio nesupratimo. Ir tai reiškia, kad tas, kuris skaito ir sako, kad čia yra fain, reiškia, jis irgi visiškai nesupranta. Tai va, tai bet mintis yra... Svečiai pasakyti. Bet Richard, tu pervėsi vedimo laidos. Galėsi dar vaikus daug kaip. Bet mintis ta, ne, kad jisai reiškia nesu... Tikrai, jisai dalykų yra, kurios supranta. Bet čia būtų taip pat, kad aš pradėčiau Dokinsui aiškinti apie biologiją, ten tiksliai, kaip dalykai vyksta. Nu, aš nieko nesuprantu tenais, bet pradėčiau jį aiškinti dėl to, kad man taip atrodo, dėl to, kad aš kažkur girdėjau, dėl to, kad aš paskaitėjau ten knygutės vienos paviršių ir aš tada supratau jau dabar viską ir dabar galiu jam aiškinti ir visai visuomeniai pasakoti apie tai, kaip iš tikrųjų yra. Bet Dokinsas, kai jisai ne tik tos marginalius krikščionius atakuoja, jisai atakuoja tiesiog krikščionybės esmę, bet jos nesuprasdamas iki galo, jisai gali nesutikti, bet jisai, nu, taip labai nedosniai, sakykim, tą daro, nors pastaruoju metu buvo toksai lūžis dabar, kad jisai save kultūriškai krikščionių laiko dėl to, kad o kas, ta prasme, ateizmas nieko negali pasiūlyti, tarsi, na, prieš islamą, tai dar prieš kažką, bet prašome, Vainiu, kaip jūs norėtumėt sureaguoti šitas mūsų monologus? Ne, pertraukite. Tai, bet vis tiek, tai norėčiau pakritikuoti. Gail, pamiršau. Jeigu nori kritikuoti, tada Simonai pra... Taip, neturmiai, pamiršau gail autorių. Savo video apie vidurumžius minėjęs irgi yra, pamiršau, nežymus autorius sakė, apie mokslo ir religijos santykį. Ir tada sako, vidurumžius sakė, žiūrėkit, būna, kad krikščionis bando kitus įtikinti tuo metu. Ir visi kita, suodami Bibliją apie pasaulio sandorą, ten tos gaubtus, visi kita, ir visi supranta, kad aš nesąmonė. Sako, tai nedarykit taip, nereikia apžiūrėti pažodžiui. Taip apie, kad tos... Augustinas, man atrodo, tai sako. Gali būti. Bet lyg tai Augustinas sako. Bet man atrodo, kad dar anksčiau. Bet gali būti kartu. Tai tu apsi taip, kad tų interpretacijų literalistinių ir ne, visą laiką buvo ir viskas yra. Bet dar, grįžtant,
kažkada irgi domėjausi būtent, ar yra tų kreacionistų Lietuvoje. Visi oficialiai, kaip ir sako, čia yra amerikiečių pozicija, jie Lietuvoje beveik nėra. Tarkim, katalikai už nesako, yra ta teisinė evoliucija, pripažįsta biologinę dalį, bet tada, tarkim, žmogaus siela, nu, dievo įdėta jau. Į... Tai va. Ir klausimas tau, Laurina, visai, nes tu mačiau visai pabėgi nuo šito klausimo apie evoliuciją. Visai, kad neturi žinių ir negali pasakyti. Tai ar manai, kad rūšis gali atsirasti vien natūrių procesų metu? Nu ir rūšis. Aš nesu tikras, tikrai. Tu, nu, žinai, tu iš manęs iš tą atsakymą tai. Neišprievartausi, nes aš tiesiog nežinau. Tai, nesitėlės, tai kiek sakytum? Tikimybė, nežinau, nuo ne, 0-100. Ne, gerai. Kad iš vienos rūšies gali atsirasti kita taip. Rūšis, tai man yra, man yra problematiška, bet ne biblinių požiūrių. Tarp, gerai, padėkim tai. Taip. Man netrodo, kad Biblija ką nors moko apie mechanizmą. Aš ne apie Bibliją, ne Bibliją, kad moko. Gerai, tai taip. Dabar apie pačią evoliuciją, taip, taip tokią. Aš sakau, išmanau mažai, bet kas, kaip man atrodo, kad iš vienos rūšies gali atrasti kitą rūšys, man atrodo problema tokia, kurią iškelia Davidas Berlinskis, kuris yra ateistas. Ir jis sako taip, jeigu mes norim pas kažką pavadinti rūšimi, reiškia, turi egzistuoti kažkoks fiksuotas darinys. Žmogus, tipo, šuo, katė, dar kažkas. Tai yra tam tikra rūšis, ne? Ir jis sako, jeigu iš vienos rūšies gali atsirasti kita rūšis, bet evoliucija yra nuolatinis kismas, visą laiką kintantis procesas. Tai kaip mes galim kažką iš vis pavadinti? Čia, sakykime, yra žmogus, čia yra šuo, čia yra katė, dėl to, kad tie tos gyvybės formos jos tiesiog toliau visą laiką kinta ir iš vis tokio dalyko kaip rūšis net nėra. Viskas yra tiesiog kisme, mes geriausiu atveju galim tiesiog duoti kažkam pavadinimą. Tai, kokį mes dabar matom tą biologinį organizmą, mes sakome, čia yra žmogus, tai kaip mes matom šitą, tai yra katė, bet iš tikrųjų nėra nei katės, nėra nei žmogaus, nėra nei dar kažko. Tai iš tikrųjų, tai vat, kas man kelia problematiką, tai yra grynai vat, šito, to Davido Berlinskio, kuris yra ateistas, mintis apie tai, kad iš vienos rūšies, nu, tarpsime, aš sunkiai matau, gal, kad tai galėtų. Galbūt šitą vien šitą konkretą, bet turės kitų. Taip, taip. Tai man klausimas yra, ar čia bendras apibrėžimų klausimas ir, pavyzdžiui, negalioja tas pats kalbom. Yra daugybė kalbų ir dialektų ir visą kitą ir sakom, žiūrėkit, čia yra italų kalba, čia ispanų ir mes apibrėžim. Taip. Ir bent jau sakytume, nu, manome, kad iš lotynų kalbos atsirado italų kalba. Taip. O tai negali pagal tavo tą palinologiją nebūtų tas pats. O kaip galima sakyti, yra italų kalba, lotynų, jeigu čia viskas kinta, jo, žmonės ne. Kalbasi, netikam šitą, tai, sakom, ne. Čia kalba, tas aha. Pats. Galiotų. Aš tai paimčiau daugiau, kad apskritai, kalbant apie būtį ir tapatybę, tai yra fundamentalus klausimas. Nes taip, jeigu imam, pavyzdžiui, žmogaus egzistavimą, ar ne, pavyzdžiui, Australopiteka ir Homo habilis, tai vadovėlė yra kaip atskiri, bet jeigu imtumėm kiekvieną laiko tą akimirką, kai būtų vos ne stop kadrai, tai ten neaišku, kurioje vietoje kas ten ką pereina. Lygiai taip pat, kaip ir kalbant apie, pavyzdžiui, dabar žiūrėjus ispanų ir, pavyzdžiui, prancūzų kalbą. Dabartinė ir prieš tūkstantį metų ir prieš tūkstantį metų. Nėra, negali perkirsti. Jo, ir plius dar užaštinčiau, pavyzdžiui, jeigu dialektus, pavyzdžiui, taip pačio Norvegijoje ir Švedijoje, tarkim, kai esi prie Norvegijos rytinės sienos ir prie Švedijos vakarinės sienos, tai kalba taip panašiai, kad kodėl vieni kalba švediškai, kodėl norvegiškai irgi yra klausimas. Ne, yra, ta prasme, kontinumas tam tikras, bet ar mes daugiau paėmė įvairių žodžių dalykų, jeigu taip pat pamastyti filosofiškai, ar ne, netgi apie medieną, kada, va, žinai, virsta tam tikrų daiktų, arba, tarkim, netgi tiesėjo laivas, man atrodo, kažkada irgi minėjom, ar ne, pavyzdžiui, yra tam tikras laivas, ir jeigu aš imu po vieną detalę ir ją keičiu į kitą detalę. Tai jūs visi sakai, kad gali iš vienos rūšies atsirasti kitas. Žinau, ar čia prieštaravimas, bendras apibrėžimų, klasifikavimas, visą kitą klausimą. Aš pradžiau dėl to, kad tai yra bendra filosofinė problema, kuri nėra susijusi su rūšių. Viskas yra gerai, tai bet konkrečiai dar yra problema. Žiūrėk, yra, nežinau, galima sakyti, mes sugalvokim, yra asilas ir arklys. Ar galėjo turėti bendrą protį, kažkurioje atsiskyrė, atsirado dabar skirtingos rūšys? Tai teoriškai galėjo, mano supratimu. Taip, aš tik sakau dėl to, ką aš bandau, nu, kur aš atsisakau atsakyti, yra tai ne dėl to, kad, ta prasme, aš bijau atsakyti, o dėl to tiesiog, kad nuoširdžiai man trūksta žinių, nes aš niekad nesidomėjau normaliai tą temą. Ir tada manęs klausė, tipo, tai kaip yra, taip ar anaip, ir to labiau, kad tie žmonės, kurie klausia, dažniausiai patys niekad gyvenime nėra domėjęsi ir nežino nei tos problematikos, literatūros yra skaitę. Aš turiu gerą draugą, kuris turi zoologijos daktaro laipsnį. Jisai apie evoliuciją mokėsi universitete, tarsime, tą bakalauro, magistrą, doktorantūrą. Jis nėra įtikintas evoliucijos. Nu, jis yra krikščionis, bet jis ne dėl to, ta prasme, yra, nu, ne, kiek aš pradėjau, ne vien dėl savo skaitinimo. Jo, tiesiog, jam sakė, jo dėstytojas sakė, kad makroevoliucija yra būrimas iš tirščių. Jam taip sakė sekuliarus dėstytojas.
nu tiesiog, nu ir tiesiog kad atvirai, nu taip nei nieks nepasakoja, nekalba, nes kažkaip va taip ir aš nesukaltu, tai aš tiesiog pasilieku savo teisę, kol aš neturiu žinių kažkokių, nepradėti čia pradėti, aiškinti lygiai taip pat ateistai, žinai, kaip, nu aš nežinau, ar tu taip galvoji, bet taip susiduria, ne, toksai, tarsi esi tarp kūjo priekalo, kai kurie krikščionys, kurie galvoja, kad Biblijos pradžios knygoje yra paneigimas evoliucijai bet kokią formą, ten vat yra, tai tada sako, tu būtinai tada turi paneigti evoliuciją, nes kitaip, jeigu tu priėmi evoliuciją, tu neigi Bibliją, man taip neatrodo, bet lygiai taip pat, kuris ateina ateistas ir sako, o, jeigu tu neigi evoliuciją, tu esi durnas, man irgi taip neatrodo, nes tu ateistė, tu 99% pats nieko ten nesupranti, tiesiog tu esi girdėjęs labai labai daug kartų, kad protingi žmonės taip galvoja, o durni žmonės kitaip galvoja, ir dėl to tau taip atrodo, bet tu niekad nei domėjaisi, nei aiškinaisi. Gerai, geriausiai perskaityti kelias populiarias knygas apie šitą temą. Tai man atrodo, kad tokiais vat fundamentaliais dalykais, ne, kalbėti, man atrodo, pakankamai problematiška ir neturint žinių. Tai aš galiu vat savo poziciją taip pasakyti. Man atrodo, pradžios knygoje, ne dėl to aš sakau, apie evoliuciją kažkaip žiūriu, tenais nieko nėra parašyta apie tai, kaip tiksliai žmogus atsirado. Alvinas Plantinga savo knygų, nu, nežinau, knygą tokia yra parašyta, bet savo nuolatinėse kalbose apie tai, kur yra tikrasis konfliktas tarp mokslo ir religijos, ir konkrečiai jis kalba apie krikščionišką religiją ir apie evoliuciją, jis sako, kad yra vienintelis konfliktas, jeigu mes einam tiesiog krikščionybę ir evoliuciją. Ir aš su juo visiškai sutinku, ir aš tos pačios pozicijos laikausi, kad jeigu ir vyko evoliuciniai procesai, su kuriais irgi dauguma krikščionių sutinka, ne, kad, ta prasme, taip, tam tikras adaptavimas jis vyksta, yra kismas tam tikras, nu, kai kurie evoliuciniai mechanizmai veikia, ne, tik neprima visos tos neodarvinistinės, sakykim, tos ideologijos, kur ir pats, va, pavyzdžiui, Kardelis praeitį laidoj man aiškino, kad ir pats Darvinas daug problemų tenais pamatė, pats ir identifikavo, kurių dabar šiuolaikiniai žmonės skaitydami Darviną nenešai viešumą. Nesako, kad jisai sakė, kad čia yra problemas, viena ar kita problema, kad kažką paaiškina, jo ta teorija, tos apdeitintos teorijos irgi kažką paaiškina, bet jos stokoja. Jis stokoja paaiškinančių mechanizmų. Tai aš irgi tą pat sakau. Yra dalykų, kurios atrodo kažkas, ką aš suprantu, paaiškina, yra ko stokoja. Tai pavyzdžiui, Alvinas Plantingas sako, kur yra konfliktas. Kad jeigu evoliucija yra visiškai nenumatytas, neplanuotas, niekaip neprižiūrėtas procesas kažkokio agento, tai yra konfliktas su krikščionybe. Tai tokiu atžvilgiu aš absoliučiai nesutinku su evoliucija, jeigu tai yra aklas ir atsitiktinis procesas, kad ir kaip apibrėžti, nesvarbu, bet jeigu jo nestovi agentas, ne? Tai jeigu buvo kažkokie tokie procesai, reiškia, Dievas jiems vadovavo, atsitiktinumo ten nėra, yra Dievo planas ir Dievo ranka visame tame procese. O tada, jau jeigu mes tai priimam, tada jau tokio esminio konflikto su krikščionybė nebėra, mano akimis. Kitu akimis yra tai, kad kaip Dievas galėjo kurti, pavyzdžiui, naudodamas tiek daug mirties, ir Dievas taip nekurtų. Nu, čia yra tokia teologinė, iš tikrųjų, problema daugiau keliama, net ne hermeneutinė, iš teksto turint omenybę, tipo, kaip Dievas galėtų tai padaryti, ar jis leistų tiek mirties daug ir panašiai. Tai mano, va, esminis punktas yra nepradėti čia, va, nu, nes tarsi čia yra toks lakmuso popierėlis, taip pat kaip kieno krymas yra. Pasakysi vieną pusę, būsi ta prasme vienoj pusėj, pasakysi kitą pusę, būsi kitoj pusėj. Aš sakau, ir aš abiem bandau sakyti, ir krikščionim bandau sakyti, ir ateistam. Tu sakai, ne visio tokio vienas načiai. Tai žiūrėk, ne visai čia. Ne, čia gerai. Tai normalusios, taip? Ne, ne, čia buvo blogas pavyzdys šitą vietą. Jis davatnikos. Ne, ne, čia tik tais, čia blogas pavyzdys, bet tik kaip lakmuso papirtėlis. Aš norėjau pasakyti, kad, ne, kad reikia tiesiog suprasti savo kompetencijų ribas ir jeigu mes, nu, tiesiog nepasiduoti tam spaudimui, kaip kad noris pasakyti, nenori būti durnelis. Vieniem nori būti krikščionių draugas, o prieš kitus nenori būti durnelis ir tada aš sakysiu, bet ką, ko manęs tikisi. Dėl to aš ir atsisakau čia sakyti, aš jo, sakau, jeigu evoliucija yra atsitiktinis ir su Dievu nieko bendro neturintis procesas, tikrai vienareikšmiškai yra klaidinga. Bet tada ar ten galėjo turėti bendrą protį, ar dar kažkaip buvo, aš žalio supratimo neturiu, nes aš nesinagrinėjau, man atrodo, šventajame rašte taip nėra. Nieko konkrečiai apie tai parašyta, man reikėtų tiesiog daug žinių, bet man atrodo, yra ten tokios problemos, kaip pavyzdžiui, ne, tas, nu, ta filosofinė problema, tas kismo ir kažko, pavyzdžiui, įvertinimo. Tai čia, va, pavyzdžiui, jeigu mes sakome, kad žmogus yra kažkas, ne, tai kas žmogų padaro žmogumi? Nes jeigu kinta, nu, pavyzdžiui, kinta tik tais kūnas ir tada yra siela, tai kada Dievas ar davė sielą ten, tam homo habilis ar ten australopiteku ir dar kažkam ir tada Bilas Kreigas visą knygą apie tai yra parašęs, kur žiauriai sunku skaityti, nes jis įteikt ant tų visokių paleontologinių duomenų, archeologinių, jis tiek nagrinėja tenais atsibosta, nes tenais net ne teologinė, filosofinė knyga, ten taip reikia išmanyti, ta prasme visus tos matematiką, visokius dalykus, biologiją, chemiją ir ten skaitai, ir galiausiai prieina išvadas, kas buvo Adomas, kad prieš keli šimtus tūkstančių metų gyvenęs, ten kažkokios konkrečiai vat, genties tas žmogus, kuris nėra homo sapiens net. Tai kiek aš gerai atsimenu jį.
Bet mintis ta, bet aš matau, skaitau tą jo knygą, kiek nereikia visko suprasti, nu tai iš toli gražu tiek nesuprantu ir dėl to aš sakau, kad žiūrėk, čia reikia atsargiai ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės į šitą dalyką pažiūrėti, bet aš nu, tikrai niekaip negaliu nuneigti, kad Dievas sukūrė žmogų ir ta prasme aš esu kreacionistas, kad Dievas sukūrė žmogų. Kokiu procesu tiksliai, aš nežinau. Man atrodo, kad tas procesas nėra aprašytas, o ta šiuolaikinė populiarioji evoliucinė samprata, jinai turi tam tikrų skylių, kur man reikėtų padėti tada užlopyti, kad aš galėčiau ją priimti. Sakau, tai tas rūšių ten kismas, po to ten tas vadinamas nesumažinamas kompleksiškumas, ten irreducible complexity, kaip galėjo atsirasti kažkas, nu, ta prasme, kuris nėra atsirandantis dalykas palaipsniui, bet jis jau turi būti toks, koks jis yra. Michael Behe apie tai kalba. Nu, tiesiog yra tokių dalykų, kurie kelia klausimus ir aš negaliu ignoruoti. Tiesiog. Tai, tai man. Arba mažai doktorius skaitės. Bet gal aš tą klausimą jums abiem. Jo, bet aš pirma noriu, šiaip įdomu man. Vat būtent čia papasakoja Laurinas biškį iš savo pusės, kaip jis mato. O kodėl tau šitas klausimas atrodo svarbus, prasmingas? Nes jisai nori, kad tu pasakytum ir tada teistai sakys, kad tu esi durnas. Ne, nu, o vaikas ką galvoja. Man įdomus jis atrodo. Dėl to, kaip sakau, pozicija yra visai, kad negi sakau, yra oficialiai ne, tai evoliucijos problemų nematom, viskas sutampa ir visa kita. Ir tada, kai pažiūri, kartais yra prielaidos, negi sakyčiau, nukopijuotas iš tų pačių amerikiečių evangelistų ir ritualistų supratimo, negi sakau, su ten tas pasinaip, vadų renginiai buvo, ir ten pasak apie telefoną rasti ant žemės veikinti, kaip jis galėjo atsirasti ir panašiai, panašiai, tai yra toks visiškai nukopijuotas iš jų. Tai manau, jie klauso visą kitą ir man klausimas, kaip jie patys tau tai galvoja suderino. Oficialiai lyg tai sako, turėtų nesuderinama, bet po argumentų paėmė kreacionistų ir sumalam ir neaišku, kaip gaunas. Tai man dėl to įdomu toks klausimas. Gaunas komplikuotas. Kaip suderina gamtos mokslus su... Ne. Tie žmonės, kurie sako, kad aš pripažįstu evoliuciją, kur kartais šoka prielaidų, kurios matos yra visiškai jau nuo žemės kreacionistų. Bet jeigu tos prielaidos yra, tai ar jūs būtinai yra, jeigu tu pasakai, jos ateina iš ten, tai reiškia, jos automatiškai blogos yra? Tai gali būti atveju klaidingoj pozicijoj, gali būti ir gerų prielaidų, ar ne? Bet jūs atsakinėkite. Jo, tai aš tai iš karto full disclosure, taip lietuviškai pasakysiu. Tai žodžiu, mano pozicija yra, aš esu teistinis evoliucionistas, taip atrodo vadinasi, ar ne? Tai aš esu evoliucijos teorijoje jokių problemų neturiu, bet aš manau, kad tai yra Dievo sugalvotas ir atliktas procesas, jo kūrybos dalis. Tai va, ir atliktas, mano... čia klausiu, padėtos sąlygos ir savaime vykęs, ar vis dar prižiūrimas kažkiek ir tai yra, atakojamas? Tai yra teleologinis procesas, ar neturintis savo tikslo procesas. Ir, kaip sakyt, kokiu būdu ten Dievas kišasi, tai jis atingesnis klausimas. Jis gali būti ir kaip programuotojas, kuris sukūrė tam tikrą programą, kuris save realizuoja laike. Bet, tarkim, žmonių visuomenėje jau aiškiau matom, kaip Dievas ir labiau tiesiogiai kišasi į istorijos vyksmą ir taip toliau. Tai va. Ir mano pradinio Biblijos skaitimo prielaida yra tokia, kad minėtas buvo Šventas Augustinas, tai Šventas Augustinas rašo, kad krikščionis neturėtų apie gamtos mokslus ginčytis su pagonimi, dėl to, kad pagonis gali turėti geresnių žinių apie gamtą. Ir mano, kadangi aš nesu gamtos mokslininkas, mano pradinė prielaida yra tokia, kad jeigu šventasis raštas yra Dievo žodis ir kai mes tyrėm gamtą, tai turi būti suderinama su šventuoju raštu. Kita vietus aš sakiau, kad irgi skaitydama šventą raštą aš neprimu visko pažodžiu, aš atsižvelgiu į žanrą, atsižvelgiu į supratimą, istoriją ir taip toliau. Ir kadangi aš nesu gamtos mokslininkas, tai dažniausiai, kaip sakyt, mano tie visi argumentai, kaip suderinti evoliuciją ir Dievo žodį, Bibliją, bažnyčios tradiciją, tai jie nėra originalūs, yra tokia bendruomenė, jeigu aš neklystu, biologas.org, kur yra būtent biologai, gamtos mokslininkai, kurie derino evoliucijos teoriją ir teizmą, ir ten nagrinėjamos tos visos problemos, tai daug ką aš esu iš ten būtent ir prisiskaitęs ir dažniausiai tai ir savo taip pažiūrėtinės yra nagrinėjama problema, kokios yra būtent interpretacijos galimos, kaip suderinti tai, kad tarkim, kai kurie antropologai teigia, tai pakankamai dabar populiaru yra, kad greičiausiai pradžioje nebuvo dviejų vienetų žmonių, vyro ir moters, nuo kurių prasidėjo visa žmonija, bet kad galėjo būti tam tikra žmonių
bendruomenė, kuri atsiranda. Ir ten biologas jie atinkamai nagrinėja įvairius scenarijus, kaip galima suderinti biblinį požiūrį ir požiūrį į tai, kad nebūtinai buvo vat, vienas vyras ir vienas moteris biologiškai pačioje pradžioje. Tai va, tai vienu žodžiu, tai iš tos pusės, kaip sakau, aš irgi vat, kaip ir Laurinas, aš savo pripažįstu, kad aš neišmanau tų klausimų, aš nesu tos srities specialistas. Bet kita vertus, man rūpi bendrai savo atsakyti ant tikrų būdų tas klausimus, kažkokius bendrus atsakymus savo žinau. Ir kita vertus, aš stengiuosi, kaip sakiau, va, priimti ir tai, ką yra pripažintas mokslas, suderinti tai su savo religija. Ir irgi aš manau, kad tas teiginys, kad evoliucija yra atsitiktinė, kad ji akla, neturi jokio tikslo, tai yra tiek pat religinis teiginys, kiek ir teiginys, kad ji yra tikslinga ir kad tai yra tikslingas procesas. Bet yra dar variantų, bet tai nėra viena atsitiktinė. Tai yra atsitiktiniai šitie pokyčiai, kurie užtikrina geresnį išgyvenimą arba ne. Tai yra, kas, nu, kad tai organizmas geriau pristaikė savo nišoje su mityba ar kažkuo, jis geriau daugiau dauginasi. Tai nėra atsitiktinis dalykas. Visiškai. Bet tas kriterijus, kurį tu įvardėjai, geresnis išgyvenimas, tai yra visiškai atsitiktinis kriterijus. Jis neturi kažkas tai... Ir kitas dalykas, ką tu turi omeny, kai sakai atsitiktinis? Tai tu sakai, kad va, panašu, kad remiantis šituo kriterijumi, tai padeda. Ir tada tu sakai, kad tai nėra atsitiktinis, bet bent jau aš tai netaturiu meni, kai aš sakau atsitiktinis, kad nėra kažkokio principo, pagal ką ta evoliucija veikia, bet taip. Apie tai, kad už to nieko nėra, nieko nestovi. Pavyzdys yra, tai yra įdomių faktų, kinas iš mūsų turim bent 100 unikalių genų mutacijų, kurių nepaveldėjom iš savo tėvų. Aš 99. Tai jau, ir džiojo dalys jau nieko neturi atsitikas ir nesi kita, bet pavyzdžiui, tų įdomesnių, kur rado dabar, pavyzdžiui, žmonių, kurie daugiau spalvų gali matyti. Nes yra, žinot, akytoje kugelį, trijų, mes visi dažniausiai tikriausiai turim. Tu neturi šitos, nes tam akį apsimuoti, pavyzdžiui. Tai aš du turiu ir iš teltonį. Tai va, bet būna tie, kurie galima didesnį spektrą, tarkim, spalvų. Taip. Ir tai, nu, iš gyvenimo turiu jokio pokčio skitą, bet yra tiesiog atsitiktinis dalykas, kas nutiko. Pavyzdžiui, yra iš tų irgi nesenų, apie maistą kalbant. Pavyzdžiui, laktozės toleravimas suaugus yra senovės dalykas, atrodo, 10 tūkstančių metų senumo. Ypač būdingas tik Šiaurės Europoje, pavyzdžiui, Azijoje nėra. Ir dėl to turi, pavyzdžiui, problemų pilvuko, kai išgeria pieną. Tai va, tai naudingas dalykas išgyvenimo, ne? Gali valiodus valgyti. Rauginti mažiau. Tai yra atsitiktinis procesas. Kiekvienas turim atsitiktinį, būtent kiekvienas po 100 tų dalykų. Ir kai kurių savybės galbūt bus naudingas tam tikrai situacijai ir išplis. Bet matai, žiūrėk, iš esmės, tai procesas galiausiai yra taip. To. Net jeigu mes, nu visų pirma, nei vienas iš mūsų nesam biologas, prasme, ir net jeigu mes išsiaiškintumėm kažkokią čia dalyką. Iš esmės, koks yra skirtumas? Nu, esminis klausimas yra toks, ne? Dievas yra ir Dievo nėra, ir tada ten kokiu procesu jis įsikūrė, nu, čia ir kitas dalykas, pavyzdžiui, nu, jeigu tu bandysi, jeigu tau atrodo, aš nežinau, ar tau taip atrodo, kai kuriam taip atrodo, taip, jeigu mes įrodysime evoliuciją, reiškia, Dievo nėra. Ir aš šito niekaip nematau, nes evoliucija gali veikti tik tada, jeigu kažkas jau yra, o iš nieko nesusikūrė kažkas, tai vis tiek tas jau yra toks tarpas, kuris yra neperžeigiamas niekaip evoliucijai, tai prasme, čia yra neįmanoma. Šito dalyko iš negyvybės, kad atsirastų gyvybė. Tokio dalyko neina tiesiog padaryti. Evoliucija neturi niekaip, nu, tam mechanizmo paaiškinti, prasideda gyvybė ir tada nuo gyvybės tu tada ieškai, kaip tą dalyką reikėtų paaiškinti. Bet sakau, net jeigu mes įsiaiškinsim ir paskirsim 1,5 valandos šitam tik klausimui, kaip diletantai skirta tema tai trumpai, bet noriu pasakyti, kad nėra pasakymas vienas atsitiktinis, tai yra atsitiktinumas, kuris, pavyzdys yra šiandomesnių faktų, tikrina kačiukus paleistus laisvę, pasaudo balti katinai, balto kailiuko, mažiau sumedžiojami, tik čia jos pastebė. Tai jeigu, tarkim, žmonės neprižiūrėtų, tikimybė yra, kad balto kailio kačiukai mažiau turėtų palikuonių ir ilgai jų nebūtų jų gamtoje. Tai yra paprastas, atsiktinės yra spalvos ir tada ar jie gali surasti maisto, ar jos pastebėti. Tai nėra jau visiškai atsiktinumas. Tai noriu paminėti, kad čia nėra grinai atsiktinumas. Tai jo, tai tam tikra prasme neatsitiktumas. Filtras atsiktinumas. Bet tam tikra prasme tai yra atsitiktumas, jeigu už to nieks nestovi. Tiesiog, taip, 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 taip. O grįžtum prie to. Nes globalesnė prasme tai yra beprasmiška. Tai vat kaip kauliukus meti ir ten kažkas tai iškrenta. Tai čia vat kauliukus gaunasi meti ir iškrito, kad dabar tai, kas išgyvenimui, tai bus. Šiuo atveju šitą situaciją padėjo. Jo, bet turiu meni, kad
Esmė tame, kad apskritai, jeigu mes pažiūrėsim per šitą ateistinę, naturalistinę poziciją, jeigu pažiūrėsim į gyvybės atsiradimą kaip tokį, tai gyvybės atsiradimas pats yra atsitiktinumas. Nu, vat, ten susidaužė skirtingos dalelės, tam tikrų būdų susijungė. Ta prasme, kad nėra kažkas, kas suplanavo ir padarė tą tyčią. Ta prasme, taip. Atsitiktinumas, ta prasme, kad taip, čia tokia mintis. Ja. Ir plus dar yra teologinė tokia mintis, kai tu klausi, arba Dievas tenais tipo, visą laikį įsikišinė, ar dar kažkas. Tai, nu, tas bent jau krikščioniškas paaiškinimas dar prieš tai yra ženkliai gilesnis negu tai, kaip va, Dievas, ar jisai užprogramuoja iš anksto, ar jisai kaišiuosi čia kaip jisai, bet kad mintis yra tokia, kad Dievas nuolat aktyviai palaiko kūrinyje ir jeigu nepalaikytų viską šeširtų, tavęs nebūtų, manęs nebūtų, nieko nebūtų, tai tas požiūris nėra taip, žinai, va čia yra toksai modernus, kaip Andy Wright'as sako požiūris, kad tarsi va čia yra gamta ir tada yra antgamtė ir kartais va Dievas iš antgamtės kaišioja savo pirštus ir kažką daro. Taip nieks negalvojo krikščionis ankstyviai, ir tarsi net ne taip yra. Aš ne apie tai, kad galvoju ar primesti, bet noriu pasakyti, kad kaip taip pradėti kalbėti, tada gali pradėti ieškoti to pagrindimo ar mane, nes jau kažką prognozuoju. Sakai, būtinai reikia, kad kažkas būtų suplanavęs tam tikrą tikslą, vestų kažkokiu būdu, ir tai galima pažiūrėti, ar randam to užuominas ar ne. Noriu pasakyti, kad galima kalbėti. Galima, tai, nu, man atrodo, kad žiniai, svarstant apie gamtą, tai ir yra tokių užuominų į Dievą. Du geologijos istorijų pačiam tam skirtumui, ne evoliucijos, bet toj gilesniai, tarkim. Nu, čia irgi čia nėra kokie nors argumentai tokie už labai stiprus Dievo buvimą, bet man tiesiog kelia tokių klausimų ir tokių, nu, pamąstymų, pavyzdžiui, ar ne, kad yra buvę berods 7 ar 8 didžiuliai masiški išmirimai žemėje. Paskutinis buvo prieš 5 milijonus metų, kai nukrito asteroidas ir dinozauras visus ištaškė išskyrus paukščius. Paukščiai yra dinozaurai, kurie išlikė iki šių dienų. Ne visai ištaškė, bet daugiau žingsnių buvo ten. Nu, ten visą tą ugnikalnį išsiveržė, ten saulė užtemo ir ten buvo labai liūdna. Bet atsimenu. Mačiau YouTube. Lankydas buvo, nutrūko tokį būdą. Jo, ten, nu, sunku buvo. Tai va, karantinas. Covidas prasidėjo. Bet prieš tai dar buvo žymiai rimtesnių išmirimų ir, pavyzdžiui, vienas buvo toks ir ten neatgaminstant prieš kiek tai tų metų, bet kai kada žemė išmirė 95% visos gyvybės, žodžiu, populiacijos buvo karštis visam pasaulyje ten apie virškiamo laipsnių temperatūros ir vienintelė gyvybė buvo išlikusi tik tais šiaurės apie tuos šigulės, irgi ten buvo gal 30 laipsnių, žodžiu, toks butelio kaklelis, kaip sako nu, paleontologai. Ir gal buvo gal tokių, vat, nu, daug tokių, ten, sakau, 7, gal tokie didžiuliai tokie kataklizmai. Ir vis kažkaip ta gyvybė, va taip, nu, vat, prasvenka, prasmunka, atrodo taip pat tyčia, netyčia ir vis kažkas naujo iš to gimsta. Ir galų gale esame mes, kurie, vat, galim mąstyti apie praeitį, reflektuoti, klausimus apie gyvenimo prasmę, apie Dievą ir panašiai. Ir iki šiol, kad tai mus, nu, vat, iki šiol, kad jokia ten kosminė plyta didžiulė neatsitrenkė, nors tikimybės, nu, tikrai, aš vadu, kosmosas yra, nu, pavojų daug ir visa kito, tai viskas labai, labai, labai trapu. Ir man tai yra kelia klausimų, nu, gal kažkas, tarkim, ar ne, va, taip neutraliai kalbant, gal kažkas tikrai, nu, pasaugojo, kad, va, mes kažkaip pat atsirastumėm, ar ne? Ir bet liko dar problemą, saulė užgės ir viskas. Iki, gal tas atšakai, tai saulė užgės po kiek tų milijardų metų. O mūsų gal nebus jau, bet... Iki to laiko gal jau bus antras ateimas. Vaikus jau bus jau užauginęs, jeigu tą laiką. Paskola gal bus sumokėta, bus pagaliau. Gerai, sėdų. Ir galų gale, tai va, žinai, tai man tokių, kitas klausimas yra, vėl, pavyzdžiui, irgi, vat, nesnei taip pagalvojo, tugi, homo sapiensgi nebuvo vienintelė žmogaus rūšis. Buvo gal 11 dabar suskaičiuojama, ne, aš nežinau tiksliai, tarkim. Buvo teigi, hobitukai vadinami ten, kur gyvenoja kažkur. Jo, jie buvo maži žmonės. Maži žmonės. Netyčia esu fainiai geologijos knygą su Tolkienu. Aragorn, ačiū. Ačiū, ačiū. Net jos ir pavadino, pagal Tolkieną jis buvo maži kaip žmonės. Jo, jie iš... Kur jie gyveno? Kažkur Indonezija tapo. Nu, kažkur jo, ir buvo daug tokių. Neandertaliečiai buvo, nu, kaip ir, nu, vis tiek žmonių tokie pusbroliai ir daug, bet galų gale kažkaip žmogus sugebėjo, nu, čia, nu, neaišku, dar gyvenalo kaip, bet išlikom tik mes iš visų žmonių, tik mes išlikom, homo sapiens. Ir irgi, va, man tokių minčių, tarkim, irgi ten yra įvrūtų versijų, kad žmonės išnaikino tos neandertaliečius, ar tai smurtu, ar tai kitais būdais. Nu, irgi, man toks Kaino Abelio istorija, va, skiesi, kad, va, čia, žodžiu, kad... Nepamiršk, kad dalis draugavo, žinoma, apie 3% genų neandertaliečių. Gal kai kurie daugiau iš mūsų, mažiau, nu, nesakau. Labai daug nežinom, bet čia irgi labai daug įdomu.
nukariavo, gal dar kažkas nesužgrūdų, nu, žodžiu, bet irgi daug tokių vat istorijų, kaip to brolžudystės tokios atrodo, kad ar ne, kad mes išlikom, bet galbūt mes ne viską jau taip, nu, sakykim, taip iš judino pusės žiūrėt moraliai darėm, kad mes išliktume. Tai, tai ką aš turiu minti, kad man tiesiog kaip tik, man netgi atvirkščiai, man va tos visos, nu, irgi labai menkos, labai pražutinės tokios žinios apie paleontologiją, vat ką, ką paklausau, paskaitau šiek tiek apgraibom vat, apie istoriją. Kaip tik man tokių, vat, nu, daug tokių irgi dalykų, kurie nu, ryšasi, sakykime, kurie, nu, neprieštarauja tam bibliniam pasakojimui. Ir gal tik man vienintelis klausimas toks, toks yra, nu, kaip, tai nėra kažkokia didžiulė tokia, nu, problema, kur čia skaičiau, kad ne, Dievo nėra, žinai, viskas, bet tiesiog šiaip labai įdomu, vat, ta pirmoji nuodėmė Adomo ir Ievos, ir ne, kas tai buvo, ar tai buvo kažkoks, nu, gal jūs turi tokių, vat, minčių, ar tai buvo koks nors, tai gal labiau, labiau globalesnis dalykas, kažkoks kolektyvinis toks nusigrėžimo žmogaus, vat, nu, nuo Dievo, ar dar kažkas, vat, nu, kas, vat, taip galėjo būti, tarkim, jeigu mes paimtum vaizdo kamerą, vat, žinai, nufilmuotum grįždami į praeitį, kas, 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 vat, ten buvo, nes, va šitas, man. O apie evoliuciją galiu trumpai? Jo, galiu. Atsakymas. A, tai atsakymas, tai žiūrėk, gali... nu, aš galiu tiesiog, pirmą galiu paminėti tiesiog tą oficialią bažnyčios poziciją katalikų, kad, nes tikrai tai yra katalikų, kurie yra evoliucionistai, nu, kreacionistai, ir jie tiesiog šitai prieštarauja savo pačios bažnyčios mokymui. Ir dėje teko, nu, yra ir tikybos mokytojų kai kurių, kurie taip moko vaikus paskaitimui, vaikai ten kosiusi konfuzą, nes... Bet ar tu esi tikras, kad čia yra oficiali bažnyčios pozicija, tikrai, ar čia yra bažnyčios tiesiog ne pozicija, bet tai yra tarsi teologinė tokia nuomonė, kuri pritarė va čia ne, pozicija, ir tada tu gali galvoti vienaip ar kitaip. Jeigu popierius parašė oficialiai tą poziciją, ne? Oficialiai. Neišmanau. Ne, pozicija... Ten yra komplikuota, žinok. Ne, pozicija, bažnyčios mokymas susidaro iš ko? Iš bažnyčios dokumentų, ar ne, kurie interpretuoja šventą raštą, pateikia tą tradicinį mokymą. Iš popiežių pasisakymų oficialių, ne interviu kur nors ten duota, bet tiesiog vieši tokie raštai oficialus pasisakymų, tai tam tikrais klausimais. Nu, kas sudaro tą bažnyčios mokymą? Tai, tai, ką Jonas Paulius II, tarkim, kalbėjo Josefas Ratzingeris, tai tai, ką, nu, ką jūs buvote ir kalbėjote, tiesiog, kad, ta prasme, kad evoliucijos teorija, nu, irgi bažnyčia nėra ekspertė šito dalyko, tai yra mokslo sritis, ir bet evoliucijos teorija kaip tokia, aišku, mes daug ką daryt keisis ir apsivers kažkas, kad čia dar daug mes ko nežinom, bet jinai iš esmės neprieštarauja. Tik vienas dalykas yra tas, kad nu, bažnyčia prieštarauja tik tam, kad žmogus ir visą gyvybę yra tas, vat, ką jūs kavatėm, atsitiktinumas, kad tiesiog vat, taip netyčia, žinai, vat, tokie, nu, visiškai tokie atsitiktiniai, be prasmei, sakykime, netikėtumo tokie produktai. Tai šitą, aišku, nu, vat, prieštarauja, nes gyvybė turi prasme mano krikščionybės, tai tas dalykas. Tai aš su tuo irgi, man šiaip niekada evoliucijos teorija nu, nekėlė tokių kažkaip tikėjimo problemų. Tai aš kažkaip tikrai, aš tikiu, kad tai yra Dievo inspiruota, Dievo kažkaip įžiebta. Aš net irgi nežinau, kaip ten konkrečiai, kas ten, kaip, tai čia ir net nelabai ir svarbu man iš tikrųjų kažkaip tas dalykas. O antra yra tai, kad irgi labai man patiko tokia mintis, dabar nežinau kieno, bet nu, kai mes, ar Dievas yra melagis? Klausimas jums. Ar jis mums meluoja? Tu nori atsakymą, čia yra tam jo, klausimą. Atsakymą. Kaip ne. Ne, va, gerai. Ok, esmė tokia, kad nu, o Dievas, jis, Dievas, mes turim Evangeliją, mes turim šventąjį raštą kaip Dievo žodį, bet kitas Dievo kabutėse žodis, Dievo knyga yra gamtos knyga, per kurią jau, ar ne, senovės filosofai galėjo irgi eiti link Dievo klausimų ir pažinti, ar ne, ir tas pats ir Paulius gerašo, ir kiti, tiesiog, kad irgi galim tos Dievo pėtsikus tam tikrus gamtoj, gamtos tam tikroj, irgi procesuose, tvarkoj, kažkur, nu, irgi, vat, tą kūrėją kažkur iščiuopti ir nujausti ir pamatyti. Tai ir klausimas, nu, irgi, jeigu gamta yra, ir kurią mes pažįstam, ir kurią, nu, vat, mokslininkai pažįsta ir tyrinėja, irgi tam tikra yra Dievo knyga. Tai ar jis to knygų rašytų nesąmonės ir meluotų? Tai būtent jeigu, tarkim, mokslas ar nepatikimas, jisai sako, kad štai žiūrėk, kad nu, kol kas mes matom, kad evoliucijos teorija tikrai yra nu, patikimiausias atsakymas į tai, kaip mes vat, biologiškai atsiradom, tai negi dabar aš kaip krikščionis, kuris pasitikiu Dievu, sakyčiau, kad nu, ne vis dėlto čia yra kažkoks tai, žodžiu, nu, vat, iš tos pusės vat, melas ir būtinai aš netikėsiu. Aš pasitikiu būtent pirmiausia ne mokslu, bet Dievu, kuris vat, ne, leidžia mums, mūsų proto gebėjimuose, kaip sakant, nu, pažinti gamtą. Bet klausimas, ar tai yra, ar mes esam, nu, kaip čia, atsitiktinumas, ar
ar norėti Dievo, tai čia jau jisai, nu, čia jis jau išeina iš to mokslo, grinai tokio pažinimo ribų, ir čia jau tada, kaip filosofija prasideda, tai mes jau tada jau savo žodį tarim. Tai, tik reikia žvaigždutę tokią mažą pasirašyti visose šituose dalykuose, ką tu sakai, žinai, nes galima su tavim sutikti, kai tu sakai, taip, Dievas tikrai nemeluoja, taip yra gamtos knyga, bet gamtos knyga interpretuoti yra sunkiau negu užrašyta Dievo knyga, nors ir šitą nėra lengva interpretuoti, bet esminės Dievo žodis ir Jėzus Kristus jame mes atrandam Dievo pilnatvę. Taip, taip. Bet tą vat, gamtos knygą interpretuodami ir pasitikėdami, sakykim, mokslinių metodų, tai, nu, sakau, tokia žvaigždutė ir ten tokie mini niuansiukai. Vienas, bent jau reformatoriškas toks požiūris, ne evangelinis, būtų, kad visų pirma, nereiktų apie save galvoti kaip apie, nu, nereiktų pernelyg pasitikėti savo protu. Taip, reikia pasitikėti proto argumentais visą kitą, bet... Čia katalikai labiau optimistiški. Jo, tarsi, kad protas tave irgi taip pat gali apgauti, nes nuodėmė yra paveikusi visą žmogų. Ne tik moraliai, bet ir protai yra paveikusi. Ką tai reiškia? Vien tik vienas iš dalykų yra tai, kad mes esame linki irgi mąstyti kažkokius dalykus, kurie ar ten mus pateisintų, ar kažką, mes atrandam, ką mes norėtum. Tai nereiškia, kad mes negalime atrasti tikrų dalykų, bet kad egzistuoja reali problema. Nes kitas dalykas šiaip iš to nėra mokslo tokio kaip atsietų nuo žmogaus. Mokslo daro mokslininkai, kurie visi turi savo interesų, savo supratimą, savo visą kitą, žinai, ir akademijoje čia jau net, nu, tai tikrai yra daug visokių dalykų apie tai, ką žmonės norėtų kalbėti tvirai, bet negali dėl to, kad yra spaudimas, dėl to, kad reikia straipsnių parašyti, dėl to, kad reikia tam tikrą liniją atitikti, nu, tiesiog taip yra, toks yra dalykas, tu nėra taip jau viskai ir paprasta, sakykime, čia įsivaizduoja galbūt visi, vat, sėdi mokslininkai, tiesiog savo atvirai idėjas, kelbė, skleidžia, žinai, dar, ne, yra projektų, kai kuriuos reikia užpildyti, reikia atitikti kažkokį mokslinį mainstreamą, nėra paprasta, tos dėl mokslinės teorijos, trečias dalykiukas, ne, jos keičiasi ir dažnai, ir būna, kad keičiasi jos radikaliai, ta prasme, jos, nu, taip mokslinis metodas veikia, jis pat save reformuoja nuolat. Tos teorijos, jie reikia visą laiką patikrinti, pažiūrėti. Tai va, tiesiog tą turėtų omeny, kad, žinai, ne tai, kad va, dabar dabartinis mokslas taip sako, reiškia, žinai, nu, taip, tu savo protą kaip ir pritari tiems autoritetams, nes visą laiką autoritetų kažkokį turi pasitikėti, jeigu pats nesi specialistas, be abejo, taip pat ir čia, ne, jeigu sakom, kad tai nėra teologinė kažkokia doktrina, bet mes apie tai daugiau apie žmogaus kūno evoliuciją. Gali pasakyti mokslas, pavyzdžiui, žmogaus kūno atsiradimą gali pasakyti mokslas, ir Biblijoje nėra tiesiogiai parašyta, nes ten ne apie kūno atsiradimą yra rašoma, apie žmogaus atsiradimą kaip tokio, tai tada mes sakom, jo, mums atrodo, kad tikriausiai yra taip pat, bet, nu, taip dabar, kaip sako, bet gali būti kažkaip ir kitaip, nebent prieštaravę šventajam raštui. Ne. O apie sielos evoliuciją jis nieko negali pasakyti, nes sielos evoliucijos nėra ir Dievas ją kūrė betarpiškai. Tai va, tai tokius žvaigždutės irgi reikia, nu, taip truputį pasižymėti. Nes noriu pasitikrinti, nu, bet jeigu būtų konkrečiai parašyta šventajam rašte kažkoks dalykas, tai ir mokslas atrodo, kad prieštarauja, tai... Čia, aš vis be jokios gėdos galiu pasakyti, ta prasme, tai, kad jeigu aš esu įstikinęs, kad Dievas yra, jis yra mums prakalbėjęs ir yra prakalbėjęs per gamtos neužaištą žodį ir Jėzų Kristų, tai jeigu tai prieštarauja, ką sako šiuolaikinis mokslas, prieštarauja tam, ką sako Dievo žodis, aš vienareikšmiškai pasitikiu Dievo žodžiu. Ir tada, nu, atrodo, va, tai tu durnelis, taip, nu, žinai, tai galėtų, va, ateisti, va, tą mes ir norėjom įsiaiškinti, ta prasme, dabar, prie to reikėjo vesti, ne, kad tu pasitiki labiau savo religinę knygą negu mokslu. Ir tada yra taip, dėl to, kad tai nėra, nes koks yra pasaulėvaizdis. Čia yra žmonių surašyta kažkokia pasako knygelė ir tu, kadangi esi aklas ir religingas žmogus, tu geriau tais dalykais pasitiki negu mūsų mokslo šviesuoliais, kurie gauna daktaro laipsnius, kurie ten sėdi universitetuose, žinai, aiškinasi kažką, žinai, tyrinėja visą kitą ir tu jais nepasitiki, tu pasitiki vat, kažkokiais kaimiečiais, kurie parašė, žinai, ten tokią knygelę tavo, žinai. Nu, jeigu toks yra požiūris, nes tai netitinka visiškai to požiūrio, tai yra visiškai nesofistikuotas požiūris, kaip aš suprantu Dievo žodį ir šventą raštą, nes mintis yra tokia. Ar klausyti Dievo, kuris yra viską sukūręs ir taip, kaip jis save apreiškęs, ar klausyti žmonių, kurie bando interpretuoti jo apreiškimą. Tai be abejo, aš tada noriu klausyti labiau Dievo. Taip, kaip jis suprantu, aš galiu klysti kažkokius dalykus interpretuodamas. Bet tada tikrai mokslas šiandien nėra konkurentas šitoje vietoje. Bet Dievo apreiškimas nėra pirmiausiai mums išmokyti mokslinių kažkokių tiesų. Mokslas taip pat, mano akimis, yra Dievo duotas instrumentas mums tyrinėti gamtos pasaulį. Ir taip suprato dauguma krikščionių, lygiai taip pat. Ir kurie nebuvo nei durneliai, nei dedagaškas, iš visas, mes, nežinau, ar su tai mes jums kalbėję, kad ir aš Naglio Kardelio pasitikslinau per praėjusią laiką, nes jis tai, nu, ten, žinai, kiek galvų yra protingesnis už mane, tai galvoju, nu, pasitikslinsiu, pažiūrėsiu, ar tikrai teisingai aš mastau, sakau, daviau Davido Vudo tokias tris prielaidas. Kaip galėjo atsirasti mokslas? Tai pirma, turėjo būti, gamta turi būti suprasta, yra įmanoma, tiksliau, yra įmanoma gamtą suprasti. Antras, mes turim būti tokios būtybės, kurios gali ją suprasti. Trečias, tai yra prasminga daryti.
Ir sako, jo, tas prielaidas tinka, dar ketvirtą, nu tokio pridėjo, bet dabar neatsimenu ką. Ir sako, čia, ir sakau, tai tinka idėja krikščioniškai pasaulėžiūrai. Taip, ir iš juos dėl to ir gimė, sakykim, tas šiuolaikinis mokslas. Bet sako, dar, aš sako, pridėčiau Naglis Kardelis, kad antiko jau buvo panašus mąstymas, kad egzistuoja visatoje tvarka. Nes jeigu tvarkos nėra, nu, tai kokį tu mokslą gali padaryti? Mes patie kalbėjom, bet priežiūrėjau, kad čia subkultūrom galima panašų įprasti. Tarkim, tik ir Kinijoje ir panašiai, kurie ir skaičiavo dėsnius ir viską, tai panašiai darė. Bet, nebūtina krikščionių kultūra. Ne, bet krikščionių kultūra, nu, šiuolaikinis mokslas tai atsirado ne Kinijoje, tenais ir ne Indijoje. Tai, aš sakyčiau, tai yra skaičiavo kolaboracinis procesas visų. Nu, okei, okay, bet prielaidos čia neįtai būtina gilintis. Mintis yra tokia, ne istorinė dabar ja. Perspektyvą žiūrėti kaip tiksliai, bet kad prielaidos turi būti tos. Ir tu, vat, bet nu, aš nežinau, ar kas nors, jo, bet tu apsi, kad ar išskyrus radikalius skeptikus apie šiandien pasaulio egzistavimą nesutiktų su to. Kad su to beveik visi sutinka ir visur sutinka. Nu, kad yra pasaulis, galima pažintis, yra pastovus ir galima dėsnis panašiai. Bet tik klausimas yra, kodėl tada taip yra ir tada tu neturi atsakymo savo pasaulyje. Ne, aš klausiu apie kultūrinį požiūrį žmonių. Jo, aš biškį norėčiau sustoti su porą dalykų. Vienas momentas biškį norėjau pasakyti, kad čia gal ir Laurynas kitaip suformulavo, bet kokiu atveju norėjau biškį pasakyti, kad tarkim, man atrodo, kad turbūt Simono toks pat požiūris būtų, bent jau pas mus, kaip sakyti, toks tradicinis yra požiūris, kad iš esmės mokslas ir religija yra kalbėjimas dviem skirtingais registrais. Kad vienas yra kalbėjimas apie prasmę, tikslą, galutinį ten ir panašiai, o antras yra vat, apie priežastingumą, kaip, kas vyko, atsirado ir taip toliau, taip toliau. Ir dėl to, iš principo, kadangi tai yra kalbėjimas dviem skirtingais registrais, tai negali tarpusavyje. Nu, vat, Laurynas minėjo, kad vat, jeigu ten ta prieštarauja, tai tada aš renkuosi tą, o mano požiūriu, tai negali iš principo prieštarauti. Jeigu prieštarauja, tai reiškia, arba žmonės blogai interpretuoja šventą įraštą, Bibliją ir panašiai, kaip, pavyzdžiui, jaunos žemės kreacionistai. Aš manau, kad jau pats būdas skaityti tekstą yra įdingas. Arba, kaip apsitai Dawkinsas ar panašiai, jie peržengia mokslo ribas. Ir jie sako, kad jie kalba apie mokslą, bet iš tikrųjų jie turi tam tikrą religinę sistemą. Tu, kadangi mane apkartinė, aš turiu sureaguoti, tam mano žmonės neteisingai, nes tu man atrodo neteisingai, man interpretavai. Nes tu sakai, kad gali... Ne, aš ne tai, kad gali prieštarauti. Sakau, jeigu prieškimas prieštarauti. Dabar aš jau pamėsiu... Nu gerai, ne, pasakyk, bet tada leisiu man tą mintį pasakyti. Dabar aš jau pametu mintį dar, ką tu paskutinį sakai dalyką? Apie pasaulėžės, kad čia... Ai, nes jeigu paimtume filosofinės mokyklas, tai mes galim pamatyti, kad, pavyzdžiui, ir antikos filosofija, ir Indijos filosofija, kad buvo, iš principo, požiūrį į pasaulį ir gyvenimą, kad pagal kurios mokslas yra neprasminga veikla. Jeigu paimti taip būtiškai, tai mes galėtumėm sutikti irgi, aš pat užaugau Panevėžį, kai buvo nusikalstamumo ta visa dar era, ir pas mus daugelis žmonių kėmė sakytų, kad mokslas yra lievai, ir moksliukai yra duchai. Ir taip toliau. Mano vis buvo, kad visokių požiūrų buvo visur. Ir kad prasminga, ir neprasminga. Bet būtent vakaruose išsivystė va tas, va, ta, ką antrinu Laurynui, kad būtent vakarų kultūrai įsivyravo tas požiūris, kad visada yra tvarkinga, kad turi būti, kad tai yra prasminga veikla atėti, tai taip toliau, taip toliau, atsirado va tas socialinis palaikymas tam viskam ir taip toliau. Ir manantis, kad jo yra ir kitur. Nu, bet tai čia istorinė ir psichologinė. Istoriškai nebuvo. Tiesiog, biškiai buvo kitur, tai ai, nu, aš tiesiog galvosiu, kad visai, nu ne, faktas yra toks, aš sakau, net sekuliariavo universitė, daug kartų esu kartuo šitą dalyką. Socialinis darbas, mums sakė, taip dėstytojai, galėjo atsirasti tik tais vakarų pasaulyje, kuris buvo paveiktas idėjų krikščioniškos pasaulėžiūros. Socialinis darbas skirtingas dalykas, nu, jo, tai gerai, bet čia yra pavyzdys iš to ne dėl moksliškumo, bet kad kodėl? Dėl to, kad tai buvo tam tikros prielaidos, tai išsikau, žiūrės į budistinę kultūrą, nėra ten tų prielaidų tiesiog, kad buvo galbūt žmonių, kurie manė taip, ir tada galim iš krikščioniškai paaiškinti, viskas gerai, tokių žmonių be abejo, kad yra visose kultūrose. Dėl to, kad jie visi sukurti pagal Dievo atvaizdą ir visi jie turi tokį gilumį nepajautą. Apie istoriją ir sociologinį dalyką, kuris vyksta mokslas ar ne, ar vyksta tyrimus. Ne, o aš ne tą noriu kreipdėmės, aš apie prielaidas tik kalbėjau, žinai. Taip, aš trumpai sakau, kad prielaidas yra bendras. Trumpai atsakysiu kitur, tada toliau perimtų šitą dalyką. Žiūri, nu, man atrodo, tu mane neteisingai interpretavai, ne tai, kad aš sakau, kad gali būti, dabar minutės prieštaravimas, taip, tiksliai suprastas, gerai suprastas mokslas
ir geras apreiškimo aiškinimas, jie niekad negali prieštarauti dėl to, kad Dievas yra sukūrė šitą pasaulį. Jo, jo, bet į ką aš reagavau, tai visi tą momentą, kad jeigu taip atrodytų, ne, kad sakytų, būtų ten kažkas aiškina taip, bet tipo, iš mokslinės pusės, bet šventajame rašte aiškiai apie tą dalyką yra pasakyta, ne, ir toksai konsensusas, kad lygiai taip yra, tai reiškia, sakyčiau, kad vis dėlto mokslininkai interpretuodami pasaulį kažkurioje vietoje suklydo, o ne, kad Dievo žodis suklydo. Aš tik tą noriu pasakyti, bet jo, iš principo, konflikto net negali būti, jeigu jis yra, jeigu teisingai suprasti dalykai dėl to, kad Dievas kuria pasaulį, ir jeigu mes teisingai tą pasaulį suprantam, tai niekaip to konflikto jūs niekur negali atsirasti. Ir net istorija parodė, kad realiai to konflikto, nu, bet jau mano akim iš dalykų bažnyčios požiūrė, nu, aš nematau, nes, nu, pavyzdžiui, yra sakymas irgi toks dokinsisto, sakykime, mane, kad nu va, visą laiką krikščionybė turi derintis prie mokslo naujovių ir keisti savo, žodžiu, mokymą, savo doktrinas, nes vis mato, kad mokslo, žodžiu, vis kažką naujo atranda, kas paneigia tartum krikščionybės ten mokymą. Bet, pavyzdžiui, mes paimam Nikėjos Konstantinopolio tikėjimo išpažinimą, kurį iki šiol mes tikim ir kuris apibrėžia, kas yra krikščionybė. Išpažinimas kintais metais, Gintarai? 325. Ačiū, buvau pamiršęs. Gerai. Bet ir esmė, ir mes atsiverčiam, žiūrim, ar ne? Šešiausiai trybė. Yra, išliko iki šiol, ar ne? Gimė Jėzus iš Mergelės Marijos. Išliko, išliko. Jėzus prisikėlimas iš numirusių. Išliko, išliko. Visiškai nepakitas. Angelai, ten, ar ne, pomirtinis gyvenimas. Viskas realiai, ta visa, kaip esminė tikėjimo, tas pagrindas, ar ne, kurio mes stovim ir kurio mes remiamės savo gyvenimą, jis visiškai nepakitas. Ir ten nėra gamta mokslinių teiginių, iš pradžių. Tai jo, jo, būtent. Ir dėl to, nu, vat, sakyti, nu, čia nebūtinai, kad tu sakai, bet irgi, vat, gal žiūrės daug ateistų, labai tikimės, sakyti, kad va čia mes taikomės, ar ne, būtent ir keičiam savo esmines kažkokias pozicijas prie mokslo, nu, tai yra netiesa, tarpsme, nu, ir tai neturėjo jokio tokio, nu, vat, sakau, tradiciniai krikščionybei tokio konflikto. Bet man tas klausimas dėl to, dėl pirmosios nuodėmės, ar ne, vat, kas ten ta pirma nuodėmė, kaip, ar jis tas klausimas kyla, vat, kaip pirmoji nuodėmė, vat, sakykim, svarstant apie tuos senosius, ten mūsų tuos protėvius ir... Mums reikės, gerai, šitą mes pabaigsim aptarti, tada mums reikės uždavinėti klausimų vainį. Mes jau, čia biškį įsijautę klausinėti ir sukėlė mūsų diskusiją, o pats sėdi savo užpakaliai gaubęs ir nieko nesako. Tai mums užtenka visą. Ne, bet ką, turbūt apibendrinau, tai kaip ir sako, ant popieriaus gražiai skamba, žiūrėkit, čia religija ir mokslas apie skirtingus dalykus kalba ir visi, kad turi sutapti, nes nu, vis tiek Dievo viskas sukurta panašiai. Bet galbūt šitie maži aspektukai, kur išlenda. Pavyzdžiui, buvo savo pavyzdys, jeigu kažkaip veda, tai turėtų gal vienai patrodyti, kažkaip vedama, kitaip nevedama, kaip atsiskinumo kalbėjom. Okay. Taip, to, pavyzdys, galėsit prieiti. Arba, kaip sakot, čia padavau apie žmonių, bendruomenių, nu, gyvavimą ar visi kitą vedama, nevedama. Sakau, tai čia gali būti atsirasti būdai, kai galima kažkaip bandyti simuliuoti ir atsakyti, kaip atrodytų vienu atveju kitur ir bandyti lyginti. Mm. Tai, nu, apsakyti, nes bendrai yra tikėjimų išpažinimai, visi kitą, tai jo, tai ką su jais padarysi nieko. O čia jau galima kažkuo gal kabintis ir bandyti aiškintis. Bet čia yra neįsitikinti. Įrodymė, kad nėra biškai atsiktinė, yra visos tos evoliucijos klaidos ir keisti organai ir lygia dalykai, nes evoliucijos nėra, nu, pakankamai gerai, kad veiktų ir žmogus ir kitas organizmas pasidaugino ir toliau nėra. Tai iš tų, ką žinom, keistesnių ar įdomesnių yra, pavyzdžiui, akies struktūra, kad nu, ta dalykas yra. Nu, yra akis, yra tie visi nu, receptoriai, visi kita, ir yra nervas, kuris užlenda priešais ir eina taip, maitinti krauju. Tai esmė, net jeigu tą darat, taip painimo, čia nykštys vienu metu nebematai. Tai yra labai keista akies sandara, kad smegenys turi filtruoti tą vaizdą ir užblūrinti tą vietą. Taip pat jis yra aštuonkojo akis, kur neturi tai iš to daryti. Tai irgi atrodytų, jo, arba tas sėkingesnis yra, klojantis nervas yra nervas, kuris eina iš smegenų į gerklas, nu, kad judintum kaip dabar šneku, jis eina žemyn aplink širdies kilvelį ir grįžta atgal. Taip pat žmogus yra, nu, gana, kiek jums atrodo, 10-20, pat žirafa yra 5 metrai ilgio. Tai yra labai kingas dalykas. Paaiškimas žuvis būtų, kadangi, nu, kai visi turėjo bendrą porti žuvis ir jų galva ir širdis buvo arti ir buvo persipinę ir evoliucijos kai kaklas lygėjo, taip ir liko persipinęs ir tempės tiesiog. Nu, niekam netrūkdė problemų, nekeria čia gal milisekundės dėlėjus ir nesrando mutacijos, kuri kažkaip užtikrintų. Tai va, tiesiog tokių daug vairių liekanų, nužudytų dalykų,
likučių metodo. Čia tai nėra toks pat klausimas, tau netrodo, taip, kad klausia taip žiūrėk. Jeigu Dievas galėjo sukurti visatą, kuri nebūtų tokia didelė, tipo, jeigu jam tik tai žmogaus reikėjo, tai kodėl jis panaudojo tiek daug nereikalingų dalykų? Taip. Nu, tai žinot, nu, atsakymas yra toks, tai tu žiūri į Dievą tiesiog kaip į kažkokį kūrėją, kuriam reikia, kuris turi ribotą biudžetą iš projekto, jam reikia atsiskaityti, kažkam ataskaitą parašyti ir jis bando padaryti viską sutilpti tik tai tą, žinai, ir tą vietą visatą taip ir aš žiūriu į kūrėją, kuris turi tikslą, aišku, jau pats žinant iš pat pradžių ir žino, kur siekti. Pavyzdys yra kitas su miestais gal įdomus. Matot, kaip atrodo skirtingai, tarkim seni miestai, pavyzdžiui Vilnius, kuris vystėsi, keistai gatvės siaurų, to mašinas netelpa, ten tenka visą galvoti, kokį nors pažymint transportą ar kažką daryti, ir miestai, kuris suplanuoti iš anksto, tarkim, sako, darysi naują rajoną, padarysi dykumos naują miestą, ir būna, aišku, sudėliota, čia bus parduotuvė, čia darželį, visą kitą, ir jis, aišku, struktūrą turi. Tai galim pažiūrėti, sakau, į organizmus, ir atrodo būtent tokiu metu, kad daryti istorijos jėgoj, čia pridėjom, čia biškinė tinka, čia permutam, čia netrodo, kad buvo iš anksto žinomas tikslas, kaip, pavyzdžiui, Vilnius atrodys didžiulis ir visų planų, atrodo, kad vystėsi. Aš dabar noriu šitai šokti, nes va, tik palėtai, aš va, ieškojau, kur būtų kažkoks kontekstas, kur aš kažką žinau. No. ir kaip tik miestas šoviai, kur domėjęsis esu. Mm-hmm. Tai va, tai čia yra puikus pavyzdys, kur galima pasakyti kontrargumentą. Nes yra ta vadinama tinklinė miesto struktūra, kur, pavyzdžiui, Jungtinės valstijos labai dažnai matom, stato naują miestą, daro būtent kvadratinį ir ten netgi galima atstumą skaičiuoti kvartalais. Pavyzdžiui, ten tris kvartalus eiti iki parduotuvės, dėl to, kad ten panašaus ilgio tie tinklo yra, pavyzdžiui, perskirimai ir panašiai laiko užtruks eiti, dėl to jį gali taip sakyti, o ko Vilniui nepasakysi tris kvartalus, nes va, čia Vilniaus gatvė yra ilgesnė, ten kita gatvė trumpesnė ir jau kvartalais niekaip neišmatuosi. Bet su tuo va, yra tokia akivaizdi problema, kad tarsi Vilniaus ir ta struktūra tokia atsitiktinė atrodo, bet galima sakyti, Vilnius, na, su tam tikrom problemom, kur reikia įsikišti tarpliau, jis funkcionuoja, galima sakyti, pakankamai organiškai, tai viskas kaip visuma funkcionuoja. Ir va, kaip tik, aišku, irgi patys žmonės, jie laikas nuo laiko iš tikrųjų kišasi vieną vertus tą struktūrą, važiuoju, dabar reikia spręsti kamščių problemą. Ir taip istoriškai, jeigu iš tikro pažiūrėsim, tai nebuvo visiškai chaotiškas procesas, bet žmonės laikas nuo laiko jį koreguoja, kad jis atitiktų žmonių poreikius. Čia vienas momentas. O antras momentas, kas atsitiko su tais tinkliniais vat, miestais ir panašiai. Atrodo, dėl operacinį struktūrą, nupiešiai ir viskas. Bet vat, jeigu neklystu, vat, pas Baumaną knygoje kaip tik yra tas pavyzdys su miestu Brazilija, kuris statė Brazilijoje naują sostinę, visiškai Brazilija. Ir panašiai atsitiko, man atrodo, ir Kazakstane su Astana. Irgi ten statė vidurį dykumos naują sostinę, Astana. Astana kazakiškai reiškia sostinę ir pastatė sostinę. Ir pagal tą lyderį. Jau gražino vėl, nes tą lyderį jau nuvertė. tai va, buvo saugiau sostinė. Buvo Astana, paskui Nursultanas buvo ir paskui tą Nursultaną patrubūti nušalino ir tada vėl Astana, kiek atsimenu. Tai va, tai bet esmė tokia, kad kas atsitiko, kad kai va taip nubraižė, tai pamatė, kad ta tokia struktūra labai neva racionali. Jis iš tikrųjų jis visiškai neracionali, nes pavyzdžiui, ten Baumanas rašo apie tai, kad paaiškėjo, kad jeigu perdėm efektyvus yra susisiekimas nuo taško A iki taško B. Stebėk žodį pavartotai perdėm, koks jisai yra tinkama vieta. Ir tada gaunasi, pavyzdžiui, kad žmonės atsitiktinai nesusitinka tame mieste, neveikia jokios interakcijos ir miestas iš esmės, jisai viena vertus tušės ir kita vertus tarsi jame tos gyvybės nėra. Ir tas pats atsitiko su Astana, tenais viena vertus yra tokios didelės aikštės, yra tas susisiekimas iš anksto apgalvotas. Ir gavosi, kad tie žmonės viena vertus, tai jie kaip ir atomizuoti, jie ten efektyviai juda nuo taško A į taško B ir, kaip sakyt, nesusitinka, va nėra taip, kad kažką yra aikštė, va kaip Vilniaus gatvė, kur daug kas juda, arba va ten dabartį Kudirkos aikštė šalia, kur žmonės va juda natūraliai ir kažkaip tai susitinka, kažkas tai vyksta ir to iš dalies atsitiktinumo elemento kaip tik visiškai nelieka ir tada ką daro, kad specialiai tarsi įveda klaidas
į tą procesą planavimo, mieste daro tarsi klaidas, tarkim, ten kažkas aikštės naikina, dar kažką tai, kad atsirastų tos interakcijos tarp tų skirtingų žmonių ir kad atsirastų gyvybė skirtingose miesto dalyse. Tai apie ką aš kalbu, apie tai, kad finalė suprato, kad turi būti tam tikras balansas tarp to, kaip natūraliai miestas vystosi ir kaip žmonės į tai kišasi. Ir dabar, pavyzdžiui, jau ten yra šiuolaikinio miesto architektai, kurie iš pradžių netgi apgyvendina biški žmonės, pažiūri, kaip jie ten juda, kaip jie ten tarpusavį bendrauja ir taip toliau. Ir tada pagal tai remiantis jau ten kažką tai braižo, kad tai nebūtų, nu, ten sakau, Baumanas rašo apie dvi problemas, vat Brazilijoje. Atomizacija, kad žmonės sėdi bute, iš būto nuidėjo efektyviai į darbą, grįžta efektyviai atgal ir niekur ten neužkliūna pakeliui. Ir kita vertus, tuščios erdvės, vat, kaip sakiau, tuščios aikštės ir taip. Tai vienu žodžiu, ir tada gaunasi, kad, kaip sakiau, vedu link to, kad Vilnius pasirodo, pavyzdžiui, kad tai nėra visai atsitiktinis procesas ir tai yra racionaliausias procesas vystyti miestą. Kad įleis žmonės, duoti jiems patrūpūti ir patrūpūti reguliuoti. Ir tai gaunasi guided procesas. Bet vis tiek, bet kaip Vilnius buvo statymas prieš šimtus metų, jis niekada neplanavo, kaip bus toliau ir bus kokios technologijos, atsiras mašinos gatvė. Neturėjo tą adaptuoti po to, kai atsirado ir vis perdirbti. Ir toks yra. Turi, jeigu būtų žinoję, pavyzdžiui, kaip atrodys miestas, dabar būtų kitus sprendimus gal priėmė, kaip Dievas geriau. Bet aš kalbu apie tai, kad finalė pasirodė, aš ne taip sakau, tu taip sakai. Aš kalbu apie tai, kad finalė pasirodė, jeigu tu nori padaryti racionaliai miestą, tavo tai kaip klaida, iš tikrųjų nėra klaida, taip? Kaip? Kad jam gali atrodyti mums kaip klaida, iš tikrųjų nėra klaida, tarsi, kad taip ir turėtų būti. Jo, kad, tarsi, jeigu tu bandysi pastatyti miestą, iš tikrųjų geriausia yra imituoti vatos, kaip pavyzdžiui, tokį Vilnių. Ir tada tas miestas, pats Vilnius, kaip sako, viena vertus, jis nėra visiškai stiktinis. O kita vertus, tobulai pastatytas miestas, jisai primins tą miestą. Dėl to, kad tai yra racionaliausias būdas statyti. Dar klausimas, Vainiai, žodžiu, tos liekanėlės, kur pas mus, jos realiai jos netrukdo mum gyventi, ar ne? Mes nekenčiam dirbti. Tiesiog šiaip, tai parodo, kad vat, yra tam tikrų tokių kaip ir gyvūninių kažkokių tokių liekonų pas mus. Nu, sakyčiau, visos. Nu, visos yra, bet tai kaip primena, tarkim, kažką mes iš žuvies paveldė, kažką mes iš ten žiūrė. Nu, vat, čia ta tokia mintis, ar ne? Kartu, kad nėra, žinot, koks galutinis rezultatas, kad nuo tos prisideda dalis, jas pernaudoja, pusę palieka, ai, nesvarbu, ir toks yra teplepla. Ja, bet čia yra tavo interpretacija, taip. Kad taip yra. Iš tavo požiūrio taško, tavo atrodo, kad yra taip. Bet pavyzdys, tiesiog kaip galima tada kalbėti, sakau, pasimuliuok, kaip atrodytų mum suplanuotas iš anksto geriausių organiškų būdų miestas, ir atsidaręs taip, ir pažiūrėkim, kuris panašus ir lyvi esantis. Nu, čia argumentas, kurio aš... Mano argumentas, atsiprašau, aš tik noriu apibendrinti, ar ne? Bet mano argumentas toksai, ne, yra, kad mum gali atrodyti va taip, jeigu mes šaunam, kad geriausias miestas bus, jeigu suvaidžysim langeliais, o jeigu mes įsigilinam, pasirodo, kad mes turim imituoti tą miestą, kuris augo stichiškai kabutėse, ir tada galvasi, kad tarp racionaliausio, protingiausio suprojektuoto miesto ir miesto, kuris augo savaime stichiškai, skirtumo nėra. Taip, bet aš sakyčiau, apie kūną trupai, kad yra vis tiek problemų, kur ir trukdo dabar grįžtum prie to. Ypač, kai pradėjom dviejų kojų vaikščiat, tai atsirado skius ties sanarių nepritaikyta, kojų ir to žmonės turi traumą ir visą kitą, kur neturėtų, jeigu gyvūnų vaikščia keturi kojų. Na, šiaip yra, arba pas mes su sinusais. Yra, žinot, yra sinusai čia viršutėje ir čia aplink nosį. Ir šimpanzės irgi jas turi ir visi kiti žionės, bet jos yra, nu, kadangi slukutis didesnis, taip yra, o pas mus, kai slukutis trumpėjo, susiploja ir mums reikia sinusam keliauti viršų, kad galėtų išbėgti. Dėl to sinusitas būna mane malonu, kai atsiguli net geriau būna. Jo, tai sakyčiau tokia klaida, kur tikrai erzina daugybė žmonių. Aš bandau suprasti. Mes pusantras valandos šnekame apie šitą dalyką dabar. Mano mintis yra kokia. Mes dabar gausim kiekvieną pavyzdį iš tipo, kaip galėjo būti. Ne, čia trumpa iliustracija, kaip tai galima sakyti. Aš turiu tokią spontanišką, tokią iššausiu, tokį pasvarstymą, žinai, pavyzdžiui, ką man tie dalykai sako, ar ne, kaip tikinčiam žmogui, vėlgi čia nemanai, koks įrodymas, nekas. Bet man siejasi vėlgi su pradžios knygos ta pačia, ar ne? Pradžios knyga yra labai aiškiai pasakyta, kad žmogus taip, tai yra jam duota Dievo dvasia, bet jis kartu yra ir gyvūnas. Sudievint nuo žmogaus, su Dievo ar ne, Dievo sudvasintas gyvūnas, bet vis dėlto mes esam ir gamta, mes esam ir gyvūnai.
Ir, pavyzdžiui, netgi vat, tokie, netgi čia galima ir filosofiškai, bet net ir man tokie vat, biologinių, tokie vat, šudukai, atsiprašant, tai jie irgi primena, kad aš esu žmogus. Aš nesu nei angelas, aš nesu gyvūnas, aš esu žmogus, unikalus dalykas. Ir kad irgi mano ribotumą man primena, ar ne, mano tą tokį kilimą iš žemės, čia tam, kad nu, neišpuiktų žmogus, kad netaptų pats, ten nesiektų tapti dievu. Ekologiniai galų galia momentai gali irgi vat, šitam labai gerai nu, sužaisti, kas aš nu, buvo viduramžiais, buvo tikrai vat, tas nu, pagarba gamtai buvo žymiai didesnė, ar ne, negu kad paskui buvo apšvietos tenais, kai žmogus nu, pasijuto tokį visą galių ir visą kitą. Irgi pareda taip suvokti, kad aš irgi esu tam tikra prasme, ar ne, dievo kūrinijos gamtos dalis, dėl to aš irgi turiu nu, vat, gerbti savo tuos, sakykime, kabutėse dešimtos serijos pusbrolius pusės serijos ten gyvūnus ir augalus, ten nenaikinti, neteršti, vis kita, nes tai irgi yra tam tikra prasme nu, susiję realiai biologiškai dalykai. Tai man tai šitai kalbėjau. Aš tikėjau apie šį klausimą. Jo, dar žinau, tas antrą įdomių apsitas gamtos gerbimo. Kai jo, šitą... aš norėjau tokį klausimą, vat, vedant nuo tų miestų, ne, kur, vat, nežiau, ne, į tos visus, kas atrodo klaida žmogus anatomijoje ir panašiai. Tai va, mano esminis klausimas būtų toks. Ar mes dabar, naudodami selekcijos metodą, galime parodyti, pademonstruoti, kad iš, sakykime, ten nesvarbu žuvies, roklio ar panašiai, mes galime išvesti geresnę žmogaus versiją. Kad pereiti per evoliucijos pakopas, ar ne, ir naudodami selekcijos metodą įrodyti, kad vat Dievo atliktas, sakykime, selekcijos tas žodžiu, žmogaus sukūrimas per selekciją, kad jisai buvo netoks tobulas, kaip mes galėtumėm padaryti. Arba kaip iš principo įmanau būtų padaryti. Va čia, man atrodo, tas klausimas. Ta 30. Įdomus. Jeigu galėtume mes sukurti žmogų, kaip jūs geresnį padarytume? Nes tada tai mes rodytumėm, kad Dievas padarė blogiau, negu įmanoma racionaliai. Aš man žodžiu, kai čia įrodytų, jūs tai žiūrite, kad aš nieko sakyti neįrodytų. Čia desnis klausimas yra ir bendrai. Mano mintis tik tokia buvo, nes nu, šiaip tos temos yra įdomios, bet mes jau pusantras valandos prašinėkėjom tik apie šitą dalyką ir apie skirtingus dalykus, ta prasme, kurie yra susiję grinai su šito, ir man atrodo, net jei, nu gerai, žiūrėk, tai argumento dėlį galim pasakyti, gerai, Vainiau, viską tu teisingai pasakėjai, pavyzdžiui, ne, argumento dėlį, ne, nors čia reikėtų daugiau aiškinti ir aš nebūtinai sutinku, bet argumento dėlį sakom taip, Vainiau, tu savai teisingai, ataugos yra tenais nebūtinos, galima paaiškinti, iš vienos rūšės kyla kitos rūšės ir taip toliau, ir tada galiausiai mes prieėjom prie to, koks skirtumas. Tai neparodo niekaip, kad Dievo nėra, arba kad iš negyvybės galima gauti gyvybę. Jokios filosofinės problemos absoliučiai tai neįsprendžia. Tai tik parodo taip, kad, nu, va, pavyzdžiui, galbūt tavo yra žvilgsnis ribotas ir tavo atrodo, kad yra nereikalinga po to, paaiškėjo po kažkiek metų, kad vis dėlto buvo reikalinga, kad taip yra geriau. Gintaras pateikė dar kitokių perspektyvų, nes nu, mes galim labai daug apie šitą dalyką kalbėti, bet man atrodo, kad per tą pokalbį gali sudaryti toks įspūdis, kad tarsi jeigu mes tada priimtam tavo poziciją, reiškia tada jo. Ta prasme, nu, Dievas nesukūrė ir Dievų ne, bet sakau, net jeigu visus tos dalykus tu įtikintum ir viskas yra gerai, tebūnie. Aš sakyčiau, niekaip neparodo, tam tikrus aspektus Dievo galėtų... Ne, tai žiūrėj... Tam tikrus aspektus, aš nesakau, kad visiškai yra panašiai. Ne, tai galbūt reikėtų mums tada persvarstyti tai, ką mes manome apie Dievą, kažkokius dalykus, kaip jisai kūrė. Kišimosi mastą, pavyzdžiui. Kišimosi mastą, arba kišimosi būdą, arba... Pradžios knygos interpretacija, tam tikra kažkurių žmonių, tai reikėtų permąstyti, galbūt atsigau to tokio esminio ateizmo klausimo, nu čia tas, tai nieko. Jo, tai yra įdomi diskusija, kuri yra, ta prasme, jau tolimesnė, nu ta, bet kuri yra dažniausiai statoma į pirmą planą, tarsi, ir kas mane, va, sakau, neramina tame kontekste, kad mes labai įdomiai diskutuojam, bet su ateistu diskutuojam pusantros valandos apie evoliuciją, tarsi, nuo jos čia kažkas priklausytų, ta prasme, nu, Dievo buvimas ar nebuvimas. Tai kalbam, nes tikrai aš manau, kad žmonės ateistai, kurie matys, supras, kad krikščionis, nu, jie apie tai kalba, normaliai kalba, jiem tai, nu, jie reflektuoja, atsakinėja. Tai žiūrėk, pavyzdys paprastas. Bilo Kreigo knyga išėjusi dabar apie istorinę domą, kur sakau, žiauriai sunkiai skaitosi ir aš niekaip jos tenais nedabaigiu, dėl to, kad tenais apie teologiją yra labai nedaug parašyta, ta prasme, ten pusė knygos rašo, grynai tiesiog reflektuoja mokslinius tekstus apie tai, tenais kokie buvo tie žmonės, kokie galvų formos, smegenų dydis ir taip toliau, ką galima vadinti žmogumi iš mokslinės perspektyvos. Tiesiog tokia dalykai, ne? Tada tenais yra keturi, šiandien buvo Holgeris atėjęs prieš tai apie reformaciją ir rašinėjom laidą, sako, vat keturi požiūriai į evoliuciją irgi skirtingi, kažkokia knyga dabar išėjo, nežinau, irgi krikščioniški, kurie yra skirtingi požiūriai į tą patį dalyką. Tada Joshua Swamedasis, kuris yra pateikęs savo požiūrį į istorinę domą, kuris jis yra ten computational biologist, aš nežinau lietuviškai kaip jisai tada visi versi, kažkoks biologas su skaičiavimais susijęs su kompiuteriais, su skaičiavimais pirmas.
Tai jisai irgi, sako, pateigia ir su pradžios knygos naratyvų darantį tą supratimą mokslinį, ir žinai, su mokslu. Ir sako, čia nereikia rinktis, aš neatsimenu dabar jo, bet jisai su irgi, su Bilu Kreigu yra ir diskusijų daug daręs ir parašęs, dabar neatsimenu kokią knygą, bet Joshua Swamidas, jisai daug pats yra mokslininkas, jo, Swamidas. Man atrodo, kad jis indas pagal tautybę, bet šiaip amerikonis. Tai, nu, tai vien žodžiu, kad tie dalykai tikrai, čia niekam nėra naujienos. Ne, neišsiplėsim, bet o jeigu būtų detalus paaiškinimas, kaip gyvybė galėjo atsirasti iš negyvų dalykų, čia būtų kažkas svarbus ar ne? Ne, nu, man atrodo, kad iš principo nėra įmanoma paaiškinti šito dalyko, nes čia nėra mokslo objektas. Čia nėra mokslo objektas, dėl to, kad nu, negyvybė, kaip gali mokslas tirti tai, ko nėra, pavyzdžiui, iš nieko atsiranda kažkas, gerai, jeigu ne, iš negyvybės atsiranda gyvybė vienas šuolis, bet kitas šuolis yra, iš nieko atsiranda kažkas, nu, kaip mokslas gali šitą dalyką iš viso adresuoti? Ne, bet gyvybės tas atsiradimas, tai visiškai mokslo, nesgi gali bandyti mokslo, ir daugybė yra pasiūlymų iš negyvos materijos, su tai gyvybė gali. Ką mes laikom gyvybę tada? Tai kaip pirmąją ląstelę, iš kurios galėjo atsirasti kitas sudėtingesnis panašiai. Nu gerai, žiūrėk, tada šitą vietą... Nežinau, noriu plėstis, bet tik klausimą, šitas būtų svarbiau. Jeigu, okei, šitą dalyką aš nesu iki galo galvos, tas negyvybės gyvybės, aš labiau turėjau minį iš nieko į kažką, bet tas dalykas, kuris man stovi galvoje, ne, tas iš negyvybės į gyvybę, tada gal, gerai, iš principo, jeigu Gintaras mane tada įtikina, gerai, iš principo galbūt gali kažkaip, bet aš dar nelabai, iš tikrųjų, nuošičiai pasakysiu, tik tai aš to pritariu, dėl to, kad tokia intuicija yra, bet aš dar, nu, neapsvarstau, nežinau tiksliai kaip. Bet Džeimsas Tūras, kuris yra nanotechnologas, jis sako, jis net metis yra vieša, jis krikščionis yra, dirbam Rice universitete, man atrodo, Teksase, yra metęs iššūkį viešai mokslininkų bendruomenį, kad kas nors paaiškintų, parodytų, kaip atsirado ta prasme gyvybė iš negyvos materijos. Sako, parodykit man, nes kiti sako, kad čia yra nesunkiai parodoma, padaroma. Sako, nieks man kol kas iš dalykai net nebandė atsakyti iš principo. Tai, bet jau, norit, galite tas kas... Google, nemažai rasit variantų ir paaiškinti, kaip galėtų būti. Nu, galbūt. Google'as visą laiką. Gerai, žiūrėk, mes mums reikia, kadangi mes daug laiko neturime. Taip, gerai. Einam klausimus daug klausimų, taip. Ten klausimai yra kokie 12, žinai, ir tu tikrai nespės atsakyti. 10 iš jų jūsų to. Ne, tai žinai, jūs atsakyti. Bet aš kadangi užsiminiau apie Holgerį prieš tai, tai sakė perdėti eretikams šitą knygą, kad mes tik turim kitą tinklalaidę vadinimu Soli Deo Gloria. Nes kad tik Vainu. Apie reformacijos istoriją ir teologiją, tai Vainui nieks neduos. Čia eretikams, čia kita man yra šita knyga. O Vainiai, aš greitai bandžiau prigirti, kokią ateistį galvoju tiktų knygą. Tai ar Dievas yra homofobas? Tokia yra knyga. Labai gerai. Aš turiu visą kolekciją šitų knygų ir aptarinėjau. Šitą knygą? Ne, nu, šito žanro. Truputį... Gerai. Labai mini tokia integracija. Mes kažkada galbūt padarysim laidą, sakėm su Holgeriu irgi apie šitą. Čia šitas vyrukas, jis yra turintis homoseksualų potraukį. Jis yra krikščionis ir, man atrodo, jis yra anglikonų kunigas. Tai čia vat, yra paties žmogaus, tai, kuris... Koks trumpas atsakymas? Potraukis nieko blogo, veiksme blogai? Nežinau, skaityk knygą. Ne, jis aiškina daugiau. Na tai, žiūrėk, man atrodo... žiūrėk, man atrodo, kokia yra problema to klausimo tokio. Kad man atrodo, kad šitas klausimas, jis žiauriai stipriai nuredukuoja krikščioniškas pozicijas, tarsi tu nori, taip pat kaip su Holgeriu, diskutavom truputį mes apie Adomą ir Ievą pradžioj, ne? Nes daugumai žmonių, taip pat ateistams iš vienos pusės, iš evangelikas gal iš kitos, svarbiausia yra faktinis tiesiog kažkoks dalykas, arba trumpas atsakymas, man nekvaršink daug galvos, tipo, tai ar taip yra, ar taip, aš neturiu laiko domėtis, aiškintis, kokius yra prielaidos, kodėl taip yra galvojama, taip pat kaip irgi krikščionims, kai kuriems kažkodėl yra įdomu, va, faktiškai, Adomas ir Ieva, ar mes jeigu nufilmuotumėm, pamatytumėm du tokius žmonės, čia, kurie... Ne, tipo, bet, žinai, ir tada, kai mes diskutuojam su Paulium Čerka, Biblijos slėpinių laidoj, tai, žinai, va, nu, tipo, tai kaip Paulius galvoja, yra ar nėra tenais? Paulius sako, gerai, ta prasme, Adomas ir Ieva yra, kokiu būdu jie buvo, ta prasme, aš tiksliai negaliu to pasakyti dabar, bet ne čia yra esmė biblinio naratyvo. Klausimas yra, kokia yra prasmė to teksto. Tai jisai turi pagrindą istorijoje, bet ne pagrindas istorijoje, ne faktinis ten dalykas šitų žmonių mums yra pats svarbiausias, bet nu, vat, ką ta istorija, kam tas pasakojimas yra duotas mums. Neneigiant, kad taip buvo, bet kaip tiksliai buvo, ta prasme, nu, čia ne tam yra fokusas. Tai man atrodo, kad tas klausimas yra toks labai panašus, tipo, man nesvarbu, kad, žinai, ką žmogus parašė, ten 150 puslapių, man parodyk tą vietą, kuris jis pasakys blogai ir gerai, ir viskas, tipo, aš tą vietą išgauriu. Bet klausimas, knyga su klausimu pavadinime. Nu, tai, jau, buvo tikėtis. Gal ne taip. Bet, žiūrėk, mes tada pradedam uždavinėti klausimus, gerai? Jūs pažiūrėkit savo sienose, ar jūs turėjot kažkokių klausimų.
reklama gintojo tėvo gintojo. Jo, buvo, buvo. Bet čia, pabandam rapid fire, tokia viskas. Replik, labai. Jo, tada, kad tau, tu galėtum atsakinėti visus klausimus. Gerai. Labai faina matyti, kaip kalba protestantas, ateistas ir ortodoksas ir žinoti, kad visi jie klysta. Žiūrė, geras jausmas. Taip, pirmą klausimą jau atsakėm. Gerai. Kas yra vainis? Europa, gerai, jūs tas čia taip pasakinėjom klausimą. Bet, Europoje daugie radikalaus islamo išpažinėjų. Ką manai ateizmas gali pasiūlyti kaip atsaką į šios ideologijos plitimą? Gerai, kitas pasakas. Kaip ateizmas pasilebizavoji? Trumpas mano atsakymas būtų, čia nelabai gal religijos ar ateizmo klausimas, o koks nors liberalus pluralizmas geriau atsakyti to. Ir padėtų. Bet ne ateizmas. Antras klausimas. Ateizmas, taip, kalbant apie egzistencinius klausimus, gali, taip, pasiūlyti žmogui tik nieką. Kas laukia po mirties arba kokia gyvenimo prasmė. Ar tikėjimas niekus skatina būti tave geresniu žmogumi? Taip, tai trumpai apie gyvenimo prasmę yra galimi trys atsakymai. Vienas yra jūsų, kad yra Dievas, kuris davė prasmę ir yra. Kitas atsakymas, niekas prasmės nėra, tai nesvarbu. Kitas yra, prasmės nėra, bet gali ją susikurti pats. Jis egzistencialistas ir panašiai. Taip, tava, tu konkuruojate su savimi. Tai. Bet antras ir trečias būtų blogi. Nu, jūs nu. Dumas atsakymas, taip, nemanau, kad yra kažkoks kūrėjas ir to užduotas tikslas iš viršaus, tikrai ne. Bet, labai trumpai, nežodžiai atvykiant Morty serialą, buvo mažas epizodas jokingas, kur sukūrė samoningą robotuką, jis važinė ant stalo ir sako, koks mano tikslas? Sako, padauk sviestą. Sako, tu žiūrėjai, koks mano tikslas? Ne, tau ir sukūrė, padaukim sviestą. Ir jis toks, iš to, kad yra samoningas būtybės, kuris turi norų tikslų savo ir sakytą, nesvarbu, jie sukūrė ar ne kažkas, vis tiek jos gali turėti, pavyzdžiui, norą laimingai gyventi ir panašiai. Koks tau tikslas, kokia šitą to paties, turi atsakymą, kokia gyvenimo prasmė tau būtų, kad yra esminė tokia, jeigu gali žinai atviravoti. Ne. Šiaip įdomu. Negaliu. Gerai. Ja, ką manai apie teistus, kurie laiko save pagonėmis, ar jie turėtų būti apagonis? O, geras žodis. Čia ir savo, kaip režimų labai kingas dalykas, nes tarkim. Kaip ir istoriškai, to viso ateizmo terminas netgi kažkai ir krikščionių buvo taikomas, nes jie netikėjo Romos dievam ir panašiai. O tas įdomu yra, esu šiek tiek bendravęs ir buvęs toj bendruomeniai, pagonių ir panašiai. Tai man atrodo, jog visi yra ateistai ir arba supranta visą tai metaforiškai, čia gal panašiai kaip satanistai, kur sako, su satanistai visą kitą, bet jie netiki tiesiogiai šetono egzistavimą. Taip panašiai su pagoniais. Tai nežinau, ar turėtų jis apie pagonius. Bet jie visi yra baltos nosios religijos ir jie nori teisų tokių pačių, taip, kaip... Taip, tai tos manyčiau pagrįstų. Nėra tokio biški skirtimo, nes jeigu aš netikiu tuom, ką aš išpažįstu, bet aš noriu, kad mane traktuotų kaip religija... Ne, tai dalis yra kur tik, sakau, bet man atrodo, kad na, mažesnė. Dažnis, kur ten dalyvaujančių ir bendraujančių patinka kultūriniai dalykai, visa kita, bet literaliai netiki, tarkim... Tu pasakysi ženijai pagoniškai, ar ne, ar klysti? Ne. Bet neikim iš šeimynės gyvenimą. Ar šaipimasis ir žeminimas krikščionių yra viskas, ką gali ateistai? Tikrai taip. Ar negeriausiai šaipus? Nu, žinai, kas stabdo krikščionis nuo šaipimosi? Kas? Dievas. Ir šventoji dvasė ir jo... Man labai tinka buvo, čia Simas minėjo, kad buvau tam forume, neformalių... Urvinis. Šinio. Ir esu galas vėl laiškas, sako, žiūrėk, aš tau duočiau snukį, bet esu krikščionis, to negaliu sudaryti. Bet norėčiau. Tai žmogus stabdė, tai labai sudėkingi dėl to. Aš nežinau, kaip jums yra buvę, bet tikrai, žinai, yra buvę, taip pat perskaitai kokio nors antireligingo žmogaus, nesvarbu, iš kokios ten būtų pusės ateistas, ar dar kažkas, nu, neaišku, kad kitas yra dvasingis, bet nereligingis laiko, žinai, tą kažkokį tekstuką. Ir jau galvoju, nu, mintyse, žinau, kiek yra atsakymų, ta prasme, tam žmogui pasakyti. Bet tiesiog, nu, susilaikai, jeigu Dievas duoda malonės, pasimeldi už tą žmogų, arba dar ir sugebi malonį kažkaip atsakyti. Bet tas šaipimasis, nu, iš tikrųjų yra tam, kad, nu, stengiasi tiesiog, iš tikrųjų, labai dažnai tenka save stabdyti, vien dėl to, kad bandai žvelgti tame kitame asmenyje Dievo paveikslą, o kartais netgi tenka pagalvoti, nu, vargšas yra žmogus ir kažkaip, nu, neįsivelti šitą, žinai, dalyką. Bet, ta prasme, ir kadangi humoras yra fainas dalykas, ir dalis to yra šaipimasis, ta prasme, tai yra dalis to, žinai, bet jo, ir kadangi, man atrodo, kad filtro, kadangi iš kitos pusės nėra, nu, tada taip ir atrodo, kad to, žinai, tipo, fainesnis ta šaipimas, bet kadangi iš čia yra labai didelis filtras toks, tai taip ir atrodo, galbūt, kaip jums atrodo, ar ne taip? Ne, tai kvas krikščionis vieni iš kitų pasišaipa, aišku, vieni jautriau reaguoja. Tada lengviau, jo, tada lengviau. Jo, bet tai čia...
Nežinau. Aš praklausau. Gerai, kad gausi patį. Trumpai, Mikutavičiaus patiko viena. Aš mastau, žinai, apie ką, bet tai, kad iš tikrųjų šiandien mums buvo įdomiausia pasikalbėti su Vainiu apie etikos pagrindus. Jo. Kodėl nėra, kaip gali būti kažkas gera arba bloga. Jo. Bet aišku, taip jau būnus natūralių pokalbių, kai mes kalbam apie tai, kas natūraliai įdomu. Mes esu laidoje apie tai rašę. Jau. Aš žinau, kad čia šitam kontekste gal kažkaip taip būtų, bet jeigu mes, kaip tu... Jo, bet aš manau, kad galima, kad nors ateity ir antrą kartą susitikti. Pabandyti apie tai pakalbėti, jeigu vėl nebus išbraukuotas mūsų pokalbis. Gerai, kad ačiūs pabaigsiu, tiesiog Mikutavičius buvo man interviu sakęs, kad nu, jis ten toks agnostikas, toks nelabai, bet sako, nu, aš per daug bailus, kad neikčiau viešai dievo egzistavimą, nes, nu, maža ką, ten paslieka tikimybės, o tu tikimybės nepasliekia. Ar tarkim, kad galbūt, nu, tikrai, galbūt yra kažkas, ar taip kažkai iš tai, kas va tai. O yra klausimas, atsakymas yra, kaip pat žinot, dievo klausimas komplikuotas, daug aspektų jam priskiriam ir panašiai. Aha. Aš sakyčiau, priklausomo nuo kokių metų, koks nors pirminis įdotis, pirminio priežastis, sakyčiau, jo, nu, tarkim, įmanoma. Kuo labiau asmeninis, sąmoningas, besikiršęs žmonių gyvenimo, to mažesnį tikimybę. Tai tu daleistum tą tokį, ne, tą tokį nevidančią judintojo... Galimybę jo, sakyčiau, pirmoji priežastis, kuri turi nebūtinai yra, nu, som savyjom, kaip sakau, sąmoningas ir panašiai, bet, tarkim, priešų grandai pirmoji priežastis galbūt buvo. Nu, gal, logiškai. Nu, Dievas žino, kad atsikvėpė dabar jis įvartį. Taip, kaip pasakai, kad buvo Dawkinso fazė, tai matosi, kad tu, aišku, iš to išaugai ir, nu, tai, nes Dawkinsas, ne, turiu omeny, kad Dawkinsas realiai tai yra toks ateistinis fundamentalizmas. Bet tu nesi ateistinis fundamentalistas. Tu esi ateistas, bet tu mastai plačiau. Tai va. Daug į mastą plačiau. Neskaityk vien tik komentarus atėsiu grupėje arba memus. Ne, bet yra. Bet nereikia to, kad yra tokių fundamentalistų. Ir krikščionį labai naudinga pamatyti tikrą gyvą ateistą, kuris yra šiek faino žmogus. Bet matai, kas yra, žinai, nes jeigu mes norėtum kritikuoti ateizmą, pavyzdžiui, vien tik tai lygiai, Dawkinso galėtum minti metodologiją, išsirinkti tuos, kur garsiausiai rėkia, nes tie, kur garsiausiai rėkia, dažniausiai nelabai filtruoja, ką sako, žinai, ir nelabai galbūt ir mąsto apie tos dalykus. Tai be abejo yra rimtai mąstančių ateistų, kurie dėl vienų ar kitų priežasčių turi savo įsitikinimus, nors mes sakytum, nu, jie klysta. Bet, ta prasme, tu gali suprasti, kodėl jis įgalvoja vienaip ar kitaip, bet garsiausiai girdis tie balsai, kurie garsiausiai rėkia. Bet taip pat ir krikščionių irgi pusėj. Ta prasme, pavyzdžiui, aš komentarius, kai gaunam iš krikščionių, kartais irgi toks neapmastytus, tai tas, kuris daugiau sąmoningesnis ir daugiau masto, jis kartais pakomentuoja, taip nėra, taip, kad, nu, nekomentuoja visai. Bet didžioji dalis vis tiek komentuoja tokie, nu, kurie labai garsus tiesiog nori būti. Ir, žinai, ir tada nelabai filtruoja, ką sako. Tiesiog sako, žinai, kas atrodo, ir sakau taip, žinai, ir sakau su visišku tokiu užtikrintumu. Ir tada, žinai, nu vat, ir tada iš vienos pusės taip gali būti ir iš kitos. Gerai, čia visur nutinka. Tai taip, taip, čia yra žmogiškas dalykas. Jo, ir patys, ir pats kartais aš šitą patį dalyką įpuolu. Kaip atremtum tą argumentą iš tikslaus suderintumo, taip sutrukti. Gal jūs galite greit, žinokia, kritika, fine tuning argumentai, kaip tik yra. Argumentas. Greitai, žinot. Tai gal tu dabar. Ai, čia kad... Kaip jūs atsakytumėt, būdumėt ateistas? Taip, aš būčiau, aš neturiu kažkokio ateistinio atsakymo, bet sakyčiau, o ta. Labai įdomu, galbūt yra kažkoks paaiškinimas, kurio mes šiandien dar nežinom. Kažkaip taip tikriausiai atsakyčiau. Ne, tiesiog pasakymas, man tas fine tuning, to, kaip čia lietuviškai pasakyti, rodžiu visatos galvo. Sutrimumas kaip nors. Arba galima sugerintumas. Taip, taip. Jeigu kažkokia tai dalelė to tvarkoja išimtum, tada viskas griūtų. Taip. Jo, nebūtų gyvybės, ar net visatos formavimo. Man tai yra, aš taip sakyčiau, ir, va, pavyzdžiui, aš irgi, kai sakiau, va, paauglystėje buvau ten ateistas ir panašiai, tai man tai buvo turbūt toks momentas, kai tu matai tą visą visatos grožį ir sutrimumą ir taip toliau. Ir tai yra dalykas, kuris skatina nuostabą, kuri veda į filosofiją, kuri veda į gilesnius klausimus. Bet tai nėra, kaip sakyti. Aš apskritai, čia vat, mes irgi apie tai nediskutavom, nors susirašinėjom. Man vat, nepatinka žodžių junginys dievo buvimo įrodymas. Nes gali būti tik tais dievo argumentas dievo buvimui, kažkokios tokios nuorodos, užmetimai į tą pusę, bet aš nemanau, kad įrodymą patį terminą, jo, bet terminą, dažniausiai tie, kurie vartoja šitą žodį, bet čia tiesiog, žinai, vertimas iš anglų kalbos ir aš partys tą žodį vartoju, bet neturėdamas omeny, kad tai yra 100% įrodymas, tai yra, nu, argumentas būtų galima pasakyti, bet čia jo, bet ten keliai būtent neįrodymai. Ir vat man fine tuning, tai vat man ir būtų atsakymas. Aš nematau tai kaip vat tokio įrodymo, bet tai yra kažkas, kas kelia nuostabą. Ir aišku, dar yra tokia kritika, kad tai yra, kaip sakyt, tai yra
dėl to, kad žmonės kuria teorijas, dėl to tos teorijos atspindi žmogaus, kaip sakyt, protą. Kitap tariant, jeigu aš žiūriu per rožinius sakinius į viską, tai pasaulis visas rožinis. Jeigu aš žiūriu per žmogaus protą į pasaulį, tai tada viskas yra žmogiška ir pagal žmogaus protą paaiškinti. Ir dalykas tas truputį pridėti, kad vat, irgi tie vat keliai visi dievo, nu, nėra tokie vieno arba dviejų, ne, kur tarkim tu jį nukirti ir mes irgi esame atviri tam, kad kažkada galbūt tas argumentas bus jisai, nu, tas kaip nors labai sukritikuotas ir tarkim ir nebebus gal galiojantis, bet yra labai daug dalykų, daug tokių kelių, kurie visi susiveda tai, kad dievas yra ir dievas yra netgi tas, kuris kuria ir myli. Tiek, tarkim, argumentai apie ten moralę, tiek apie ten tą tvarką visatos ir daug apie grožį, tiek pat, tarkim, irgi argumentai, kodėl krikščionybė yra, ar ne, tenais, kodėl argumentai už prisikėlimą yra labiausiai tikėtini, tiek ir, nu, daug dalykų, ar ne, susideda tokį vieną ir dėl to, va, tai ir tą tikėjimą, nu, palaiko tokį logišką ir protingą. O čia atsakymas taip pat Lūrinui, kodėl, va, jis įklausė, tai kodėl dėl tos evoliucijos, tai čia svarbu tiem ateistėm, kad kažkokios ataugėlės nervai ir taip toliau. Tai dėl to ir yra, kad iš principo, kai kalbam apie tikėjimą, tikėjimo pasirinkimus, tai tas pasirinkimas tikėti, netikėti ar panašiai ir susideda, vat, kaip tu sakėjai, iš daug dalykų. Tai tada žmogus sprendžia, kas yra protingiau, kas yra racionaliau, bet tai nėra juoda arba balta. Tai yra iš daug dalykų ir kažkas persveria. Ir tu, jeigu nori diskutuoti, tai vis tiek turi kažkas. Tai viskas gerai, žiūrėk, man atrodo, kad kodėl mane teisingai interpretuoja šito vietoj. Aš ne tą turiu omeny visiškai. Aš ne tai, kodėl tai yra svarbu, tai yra svarbus dalykas. Aš sakau, man nesinori, kad susidarytų įspūdis, kad jeigu šitame lauke, tipo Vainius, nu, tai, savo taip parodo, ties reiškia, krikščionybė arba teizmas yra neteisinga. Aš tik tai sakau, faina diskusija, viskas gerai, bet sakau, linko mano galvoje tai atrodo krypsta, tarsi, jeigu Vainius vat parodys šitos dalykus, kažkokiu būdu tada ir krikščionių ir ateistų reikėtų galvoti, kad jisai paneigia krikščionybę arba ateizmą. Aš ateizmą. Tai noriu pasakyti, ne tai yra ir viskas gerai, mes galime apie tai diskutuoti, tik noriu išvengti šito dalyko tokio nesupratimo šito vietoj. Aš norėjau atkreipti dėmesį tai, kad aš kaip suprantu, kad Vainių greičiausiai yra tokių irgi daug dalykų smulkių, kur jau, aš tiesiog čia vienas pagrindinis dalykas, svarbiausia, kaip minėjau. Bet čia labai įdomu, aš nenoriu nuneigti, dabar tai yra įdomu, aš tik sakau, kur aš bijau, visur viešumoje, jeigu ateizmas, krikščionybė, bam, evoliucijos klausimas, tarsi tai būtų vienintelis ir viskas sprendžiantis klausimas, arba svarstyklės vienoje, arba kitoje, aš noriu pasakyti, kad nu, nebūtinai taip yra. Bet noriu pasakyti, tas įdomesnis yra, nes, nu, kiti argumentai, kaip kalbam, čia yra argumentai, filosofiniai ir panašiai, tikimybės panašiai, jis yra toks labiau, galima sakyti, apčiopiamas, nu, evoliucija, galima pažiūrėti. Gerai, tai fine tuning, tai labai greit. Tai kaip panašiai minėjai. Čia yra, kad daug tų parametrų visi kita turi būti, klausimas nežinom, gal kitos irgi veiktų, plus turim vieną visatą, kurią tik tikrinam ir tikimybę nustatyti sunku, ar tris pakeitus nebūtų, gal yra galimybė, kad atsiras gyvybė kitaip. Ir kitas dar yra, man labai patinka metafora, noriu girdėti apie balutės metaforą. Tai jūs duokit balutę, guli, nu, dobėjai ir sako, žiūrėkit, kokia aplinka man kaip tik tinkama dobėja, kaip šitą nutiko, kad lygiai man atitinka mano forma, ta balutė. Tai irgi. Kad visata tokia buvo, kad jo galės ir žmonės, kurie apie tai galvoja. Taip, būtų kitokia, ne, nebūtų. Bet viena tik mini reakcija apie tai, ir įdom tada toliau. Jop. O gal galėtų būti, čia nėra argumentas, nes tu praktiškai, tu bet ką irgi galėtum pasakyti man, ir tada aš tau galėčiau sakyti, o gal galėjo būti kitaip, o kodėl mums reikėtų mąstyti, kad buvo taip? Nu, žinai, tai čia kiekvieną klausimą absoliučiai gali. Man yra net apie Jėzus, ten stebuklus ir kažką pasakojus vieną merginą, o gal Jėzus suvalgė stebuklingų grybų? Gal, nu, ką tu gali pasakyti, nu, bet ką, žinai, bet ką pasakai, žinai, gali sudėlioti argumentaciją kažkokį ir tada tu sako, o gal galėjo būti kitą, nu galėjo. Bet šitam svarbu, nes čia tikimybė minima kaip dalykas. Bet čia jo, nėra čia sprendžiantis dalykas. Tada, jei viskas atsirado netyčia per atsitiktinumą, kaip gali pasikliauti savo mąstymą ir tiesos supratimu, jei viskas tai yra cheminių junginių pasekmė. Galima užrašti tą klausimą, Alvinas Platinga tą patį sako, kad man atrodo įtikinamai, nežinau, tai tikriausiai neįtikina šitas dalykas, kad jeigu mūsų mąstymas yra tik evoliucijos pasekmė, o evoliucija yra vadovavimą išlikimu, tai tada mes esam prisitaikę prie išlikimų, o ne prie tiesos paieškų. Ir reiškia, ta prasme, kad nebūtinai tą, ką mes galvojame, atitinka tiesą ir yra prisitaikę prie išlikimo, reiškia, tu negali pasikliauti savo mąstymu, net galvodamas apie teizmą. Ir aš netgi, jeigu mes būtume kalbėję apie moralę, ir gal kad mes dar pakalbėsim tikiuosi, bet mano, pavyzdžiui, tas pats argumentas būtų prieš, kaip sakyti, esmingumą, ontologiškumą, tam tikrą, vat, tų savokų gėrio, blogio ir taip toliau.
Nes jeigu viskas yra evoliucija, ir tai galima irgi išaiškinti, kad gėrio ir blogio sąvokos, kaip tokios, atsirado evoliuciškai ir jas tiesiog yra, nu, nėra iš tikrųjų nei gėrio, nei blogio, tai yra tam tikras evoliucijos atsitiktinis produktas ir tiesiog jo, kad tai kaip ir tiesa, ar ne, kad yra netiesos ir melo kažką, bet tiesiog mąstymas yra pristaikęs revoliucijos. Taip ir gėrio ir blogio sąvokas yra revoliucijos. Tai trumpai, apie tą mes kalbėjom, kad aš minčiau, kad gėrio ir blogio sąvokas yra objektyvis ir nepriklausoma žmo... Bet tu tą žodį žiūrėtų visiškai kitaip interpretuoji negu kad mes. Gal, bet mūsų dauguma, bent jau įvedus į Google. Šitą, nesvarbu, grįžtant prie to... klausimo greit apie, ne visai gal aš to suprantu apie tos cheminius dalykus ir taip viškai sutinku, kad mąstymas yra visokie šališkumai, klaidos, matymo ir panašiai, bet tam mes sugalvom papildomus įrankius, kurie mums padeda suprasti apie tai logiką, matematiką, mokslas panašiai, kur galim nustatyti dalykus bent jau apie pasaulį. Pavyzdys, nu tarp kokį dydžio šitas stalas, mes galim pasimklinuoti, kuris yra matas, kur sugalvom, metras ir kažką ir pridėti, sakyti, yra, nežinau, 25 cm. Ir tai va, suradom įrankių kaip galim. Nors tai visi yra ribotumai, visi klaidos, panašiai kita, vienas jokingas dalykas, šiaulytas man labai, nebūtinai. Australijai teko atsisakyti rudos spalvos stiklinio butelių, nes pasirodo yra vabalas, kuris mano, kad ten patelė pradėjo poruotis tais buteliais. Nes jis nedamato, ar jam atrodo. Ir jie pradėjo nykti, dėl to tik žalius naudoja. Taip, evoliucija yra tokia visiškai, turime, pakankamai gerai. Tai kad tokių dalykų yra atviškas, bet sakau, tam turim įrankius, galima racionaliai mąstyti. Ir apie moralį visą kitą rasti kažką. Jo, bet tada ir, nu, čia gilesnė mintis mantikos yra visokiai racionaliai mąstyti, sako, nu, tau tik atrodo, kad tu mąstai racionaliai, iš tikrųjų, nu, tavo mąstymas nėra pritaikytas iš visi tiesą, nu, gerai, tu gal gali stalo sugalvoti, sakyti, čia bus metras, pamatuoti stalo, bet apie tavo pasaulėžiūrinius dalykus, kaip iš tikrųjų, koks yra pasaulis, tai, nu, bet yra tam tikras principas, pavyzdžiui, logika, stalas yra baltas arba nebaltas, daugiau variantų neturime, ne? Ir galim tą, nu, atrast ar išrast dėsnį. Ir tą galima taikyti kitoms sritims savo gyvenimo. Atrasti dėsnį, tai jau tada jau tu turi problemėlį. Sakiau, aš tik galvoju atrasti išrasti, buvo perskara, kad ne, iš diskusijos nerandu. Klausimas, Vainiai, kokia etikos filosofija tau artimiausia bei kodėl? Jei utilitarizmas, kaip ir jeigu nepasikeitė prieš 6 metus, kas buvo prieš 7, tai kitas klausimas, ar nesveika gyvensena buvimas veganų, gi su sveika gyvensena nebūtinai koreliuoja? Ar netiesiog neprieštarauja utilitarizmui, kaip su to susitaikoma. Auga rizika sveikatų sistemoje apkrovimui, rodoma žalingas pavyzdys, o šis blogiausia, nes kompromituojame pati utilitarizmo etiką. Čia gudri. Tai atsakymas... Čia tavo draugas, nes aš šitą... Taip, taip. Beje, čia Jonas... Jonai linkėjimai. Kuris mano kursiokas buvo ir gal galima sakyti pirmasis krikščionis, kuris sutikau gyvai. Turime, kur galėjom daugiau pakalbėti, tik universitete jau. Nes aplinkoju, turėjau aišku, bet nebendravau. Tai va, tai trumpai. Utilitarizmas taip, bet šiuo metu skaitau knygą, kur gal mane įtikins į kitą pusę, bet jau yra... ne, On What Matters, ir kur bando apjungti visas tris pagrindines teorijas, utilitarizmą, deontologinę etiką ir dorybių į vieną, į bendrą sistemą. Gal į tą pusę įdėsiu, bet kol kas utilitaristas. Tiksliau dar taisyklių utilitaristas, kad yra taisyklės, kuris maksimizuoja laimę. Turi kokią nors nuorodą į šitą, kad, nes, nu, kad galėtų žmonės pažiūrėti apie tai, ką tu čia pristatinėjai. Tavo moralės tas teorijas dėstymą turi kažkur ar ne? Tame video, kur tu dar minėjai, kaip gali būti objektyvi moralė be Dievo, aš pabaigoju tas visas teorijas pristatau. Tai tada duosiu nuorodą, galėsim paklausyti, jeigu norėsit atvainti plačiau šitą. Taip. Klausimas, kam norėsit atsakyti. Trumpai irgi jūs irgi sureaguokit, kuri apologetikos forma paveikesnė, argumentų ar pavyzdžio? Tai vienas nuo kito, aišku, nėra atskirimai. Dėl to, kad iš principo aš manau, kad šiuolaikiniam žmogui religija aktuali, bent jau man toks supratimas, religija aktuali visumoje kaip tam tikras gyvenimo būdas, kad da, jeigu žmogus negyvena tam tikrų gyvenimo būdų, tai ką jis ten skelbė yra šlamštas. Tai dėl to turi būti tam tikras vat, išgyventas pavyzdys, o kita vertus, vat, kadangi religija įtraukia įvairius teiginius, tikėjimo mokymą, tai dėl to turi būti ir tam tikra racionali diskusija. Tai, aišku, yra tokios religijos, kur sako, kad protas yra nesąmonė, ir Liuteris sakė, kad protas yra velnio kekšė iš protestantų. Bet jisai labai daug mąstė ir pats buvo daktaras mokslo, tai žinai, tai čia reikia suprasti tais teisingai. Irgi taip šaržuoju, nes aišku, kad nėra visai ten juodai balta, bet vis tiek, tokių galima rasti religinių judėjimų, taip toliau, kur sako, kad maždaug čia protą reikia išjungti, taip toliau, bet tokie religiniai judėjimai man asmeniškai atrodo šlamštas. Aš tokių nesirinkau, aš rinkausi
Taip, aš rengiausi protų grįstą tikėjimą, kaip pat norino čia užrašyta, ar ne? Čia tik apalaukėt kalbą. Tai suprasti. Ne, jau šitą tekstą, nes nebegrįdžiam protų, jau dabar tiesiog stilizavojam kažką su ateistais viską. Aš pats rengiausi protų grįstą tikėjimą, dėl to, taip, man ne, anas požiūris neartimas. Pasinaudosiu dabar aš produkto placementu, dėl to, kaip Gintaras susiminė, naujieji apalaukėtika.lt džemperiai ir maikutės galima įsigyti, bus galima įsigyti, tikriausiai, kai šitas įrašas pasirodys, dėsiu nuorodą. Įsigydami paremsite šiukštų ne ateizmą, bet krikščionišką apologetiką. Kiek kainuoja? Visi gamintojai neteistai buvo? Ne, šiaip įdomu. Na, labai trumpai. Aš galvojau, kad klausiau Sunday Cool, yra toksai YouTube kanalas, kurie daro jokingus įrašus apie krikščionišką kultūrą ir labai dažnai pašėpia pačius krikščionis. Dar dažniau negu kad kitus, bet amerikonišką evangelinę krikščionišką kultūrą Floridoje. Ir aš sekiau tą kanalą, kai jie turėjo keliasdešimt tūkstančių peržiūrų, tą neperžiūrų prenumeratorių, dabar turi virš milijono. Ir jie, pasirodo, tą kanalą kūrė tam, kad reklamuotų savo verslą, kurie yra džemperiai ir maikis. Ta prasme, jie daro džemperius ir maikis. Jis siūna, o iš kur medžiaga, iš kur Bangladešo bus suportuota? Nežinau, gali būti viską, kad netiškai. Budistų rankom, žinai. Taip, taip, mažom. Taip, kitam. Bet mintis tokia. Taip, taip, tenais yra krikščionių žmonės, kurie atrodo šiaip labai panašiai į tave. Galėsi pažiūrėti Sunday Cool. Jokingiausias įrašas man jų yra apie prosperity preachers, kaip jie paradijuoja juos, tos klestėjimo evangelijos atstovus. Tai va, aš nusprendžiau iš Amerikos atsakyti, labai sunkiai teko pasisiųsti kažkaip ten aplinkiniu tokiu būdu, bet va, tai yra amerikoniški džemperiai, Sunday Cool. Kaiba, nežinau, kur daryti, gal jie patys darė, nežinau, patys siuvo. Tikriausiai ne. Gerai, trumpai, argumentai, kaina? Jo, kokia kaina. Aš manau, kad bus 50 eurų už džemperį, 25 už maikę, aš taip manau. Bet čia su ta mintim, kad nu, ne savikaina, bet jau, kad prisidėtumėt prie apologetikos, nes praeškart pardavinėjau už savikainą ir tada, nu, fainiai žmonės turėjo, dar daug aš ir išpadovanojau. Savikaina gautųsi tikriausiai pats džemperis virš 20, tiksliai nežinau kiek, bet dar parsiuntimas man kainavo apie 300 eurų, 200 gal? Nežinau. 25 džemperio. Ką? Vieno džemperio. Visus suntuot. Ne, vieno džemperis, visus, ne, visą suntą man tiek. 20 kelių eurų. Jo, tarp 25-30 eurų tikriausiai vieno džemperio gaunasi tokio kainą. Bet čia aišku kaip... Bet čia, ta prasme, neskaitama laiko dar, kiek aš turėjau ieškoti, daryti, žinu, ta prasme, jeigu laikas nekainuoja, tada tiek kainavo. Ar galima džiavinti? Nežinau, reikia skaityti. Nesvarbu, klausom toliau klausimai. Aš turiu klausimų, bet aš nesuprantu. Tau dar klausimai. Man. Jo. O tau koksai apologetika kokia pavykėsnė? Jokia tau nėra pavykė, ne? Tu esi toksai užsispyręs, kieta kaktis, kieta širdis. Ne, aš jau nusprendžiau šanksto ir man nieks neįrodys. Nes aš tave, ne, iš tikrųjų, ta prasme, aš pasistengsiu atsiminti už tave pasimelsti, nes tikrai užmirštu ir nebepasimeldžiu žmonės, tai nes nu, atsimertimas yra Dievo malonė. Ir tu, kaip sakyti, mes visi užvainiu pasimelskime ir iš kitus ateistus. Ar prastas medikas gali sukompromituoti mediciną? Kitaip tariant, kodėl ateistai dar traukia inkvizicijų, religinių karų, priespaudos argumentus? Juk tikėjimas yra apie meilę, didysis įsakymas. Čia apie tą blogą ovulį vieną. Ne, nu, tipo, jo. Šaukštas degutas, statinė sugadina. Nu, kažkas to. Taip. Tai kodėl dar vis tokius dalykus traukia, jeigu tipo, ne čia yra krikščionybės esmė, bet vis tiek, kai bando kritikuoti krikščionybę, žiūri į tos dalykus, o ne į krikščionybės esmę. Nes jie supranta puikiai tą... Nu, nes istorinis kontekstas, populiarus pavyzdys. Ir plus tiek sako, tai kaip čia galėjo tai būti, jeigu sakė, viskas taip gerai buvo, puiki doktrina ir visi pasiekėjai turėjo būti tobuli. Ir nebuvo, nežinau. Ja, aš dabar čia vėl net advokatą pabūsiu, kad man atrodo, kad tai yra Vainiaus advokatą. Aš atsakau, čia jeigu jis jau pamatyti suprasti, tai ateisto tas pasirinkimas, tai man atrodo irgi yra tikėjimo pasirinkimas. Tai susideda iš tų mažų detalių. Ir tai nėra taip, kad va, inkvizicija, viskas dabar žmonės tampa teistis. Ne, yra inkvizicija, yra va ten, kaip kad šiandien kalbėjom kažkas evoliucijos problemas, tai susideda iš daug tų detalių. Ir šiuo metu jį turiu dabar visokie seksualinės skandalai, ypač kaip airiai, visokie, bet krenta... Tai nėra, niekada tai nėra vienas dalykas, ne? Kartais būna, vat, kaip, pavyzdžiui, Bakta Armanas irgi ten kažkokios gyvenimo tragedijos, kurios tai paskatina, bet tą patį galim pasakyti ir apie tikėjimą, kad būna kažkokie tai didieji gyvenimo įvykiai, kurie žmogų keičia. Ir kita vertus, vat, jeigu kalbėti apie proto grįstą tikėjimą, irgi yra daug tų mažų dalykų, žmogus patruputį įstikina, ir tada, kai vat, veikia ir Dievo malonė, tai toksai slėpinys, negalim vat, pasakyti, kad vat, kaip konkrečiai žmogus
mums įtikyti, bet, bet va tas, va, kas liečia protą, tai dažniausiai tas lūžis visai skatinamas yra tų mažų įvairių bet dalykų. Bet čia pat pasitiklinti, bent jau turi dar savo kanalį atsivertimo istoriją, bet pirmą, kad tu atsiverti, tik tada pradėjai iškart argumentų tam. Taip. Mhm, tai vienas tik argumentai ne, nu, tavo atveju neįtikino. Jo, nu, ne tai, kad neįtikino, aš nesidomėjau. Nebuvo svarbus. Jo, aš visai, kad tos dalykus aš žaidžiau krepšinį ir ten neįtin daug galvojau. Tarsi, aš buvau geras mokinys ir geras studentas, bet aš ten padėjau, žinai, galvą ant pagalvės pagalvodau taip apie gyvenimo prasme. Aš niekad nebuvau ateistas. Tarsi, ir man net, pavyzdžiui, evoliucijos klausimai niekad net neatrodė, kad prieštarauja tikėjimui. Tarsi, aš prisiriu save krikščionybė, bet aš netikėjau net, kad Jėzus nei kad jisai mirė už mano nuodėmės, nei kad jisai prisikėlė, ta prasme, nu kažkaip, žinai, tipo, sunku tai pasakyti, žinai, tai, bet jo, tas net ir argumentai, jie turi būti pamaloninti, kitaip tariant, ta prasme, apie tai aš rašiau ir magistrė, ir doktorantūrai, rašiau apie tos pačius dalykus, kad tai nėra taip, kad, jeigu būtų taip, kad argumentai įtikina kiekvieną racionalų žmogų, tai tada bet koks geras argumentas turėtų kiekvieną racionalų žmogų įtikinti, ir tada mes taip mastom. Nesvarbu, nebūtinai apie krikščionybę, bet apie ką, apie COVID-o tenai skiepus, apie, nu ką nori, sportavimą, apie mitybą, ir tu pats matai tos tyrimus nudarydamas, ne, kad gali būti protingas žmogus, kuriam geras tavo atrodinis argumentas, nu jam tiesiog neveikia. Ne, ir klausimas, kodėl taip yra? Dėl to, kad mes esam kažkaip įtikėję tokiu mitu, kad mes esam tarsi tik tais racionalios būtybės, kurios vien per protą priima informaciją, ir ypatingai tie, kurie nu, tvirtas tam tikras pozicijas, tada sako, jo galvoja, pavyzdžiui, kad krikščionis yra durniai, nes aš, ta prasme, argumentai jų neveikia, ir dėl to, bet jeigu jie mokėtų iš tikrųjų argumentus klausyti ir juos skaityti ir suprasti, jie suprastų, kad krikščionybė yra nesąmonė. Bet reikalas, nu, yra nebūtinai toks, ta prasme, yra protingo teistų, yra protingų krikščionių, yra kvailų teistų, yra kvailų krikščionių. Ne, yra visų tarp vidurį, per vidurį, yra visokių dalykų. Ir kad mus įtikina ne tik proto argumentai, bet yra kažkoks visiškai kitoks procesas, ir aš noriu, jeigu pavyks po doktorantūrą, tyrinėti būtent tą temą. Kaip gimsta įsitikinimai? Ta prasme, įsitikinimų kilmė, nes tai toli gražu nėra taip, kad viskas vyksta vien protu, bet protas yra integrali dalis mūsų įsitikinimų, bet jeigu mes kalbam apie tokius gelbstinčius įsitikinimus ar antgamtinius ten pasitikėjimą Dievų, kuris nėra vien tik proto pritarimas, bet pasivedimas savęs Dievui, tai be malonės tai yra neįmanoma. Aš to galiu visą dieną ten smegenis plauti, bet čia buvo toks klausimas, Dievus, ar plaunamas smegenis šaltą ar šiltų vandenį. Tai nuo situacijos priklauso. Švestų vandenį. Švestų vandenį, taip. Nu tai va, tai bet kas, tai turi vis tiek malonę atsirasti tavo, nu, kažkaip gyvenime, bet ką Naglis Kardelis sako, ne, kad, nu ir mano gyvenime aš pažiūrėsiu, net savęs negaliu įtikinti pilnai, ta, kad pasiveščiau Dievui, tai Dievas turi kažkam nepadaryti, bet kad jisai nori, traukia kiekvieną žmogų tave, bet kokį kitą teistą ar kokios kitos konfesijos išpažinėja, nes myli, bet to pačiu, ta prasme, tavo pasirinkimas tame dalyvauja. Čia yra slėpinys, kur mes iki galo, nu, nežinom, kaip tas dalykas išsisprendžia, mes esame apie tai kalbėję, jau, man atrodo, ne. Praeitą kartą. Gerai, paskutinis klausimas bus tau, ir tada, jeigu norėsit, jūs galėsit užbaigti. Tu turi? Gerai, nu, bandom dar per 10 minučių kažkaip greitai tada užbaigti. Paskutinis klausimas yra tau, kas tau atsitiko, tai prašė, kad tu esi ateistas? Tai va, kas nieko, atsitiko, jeigu aš gerai savo atsimenu, visai ką buvau. Tu neaugiai tikinčiai kažkokiai šeimoje, į bažnyčią nieks nevedė tavęs. Gal esu buvęs komunijos, atsimenu, pirmos. Bet niekada nebuvo man svarbu ar kažkaip įdomu ar tiesiog. Ir nieks neragino, nu, ne, tiesiog kitaip ne. Tariai nebuvo taip, kad tu nusivertė, net jau ne, buvai... Nebuvo kažkokios dramatiškos patirties ten... Koks krikšto vardas tai va? Neatsimenu. Tikrai neatsimenu. Nu gerai. Aš tai noriu pasakyti vieną dalyką. Čia svarbus momentas yra, kad apskritai religijos koncepcija kaip tokia, vat kaip mes kalbėjom apie vakarų kultūros produktą mokslą, tai religijos koncepcija kaip tokia, samprata šita, yra vakarų kultūros produktas. Ir jeigu mes žiūrėsim, pavyzdžiui, tas pačias Indijos religijas, ypač ten, kur prasideda ateistinis budizmas, tai ta visa samprata labai išplaukia ir sudėtinga yra pasakyti, kas ta religija yra. Nes iš esmės religijos samprata, pats žodis tai atsirado krikščioniškai kultūrai, religijo ir, kaip sakyt, va toks, va, kaip supratimas, va, kad yra tarp skirtingų reiškinių, o šitas reiškinys yra, tai yra, kaip sakau, vakarų. Tai va, dėl to tasai, va, klausimas irgi, va, kad yra religinis ir ateistinis pasaulėžis. Tai yra klaidinga dichotomija dėl to, kad religijos, tas, sakau, reiškinys pats, jisai pats, jeigu jį gilintis, pakankamai yra išplaukęs. Kur tos rybos, o ateistinis budizmas, tai religinis ar ateistinis? Kaip tą pasaulyje vaizdį suvokti.
Tai va, aš apie religiją ir apie ateizmą, aš biškai kitaip mąstau, man atrodo, ateizmas irgi tokia išplaukusi bankamai kategorija, bet aš minėjau, kad man, pavyzdžiui, religija yra tam tikras gyvenimo būdas ir aš iš tos pusės mąstau, kad ypač jeigu žiūrint į senovės filosofus ir senovės Indijos išminties tradicijas, iš esmės buvo tai, tie didieji mąstytojai, religiniai, tie irgi vadovai ir taip toliau, jie iš esmės kalbėjo apie gyvenimą ir iš esmės tikėjimas yra tam tikras gyvenimo, kertinis gyvenimo pasirinkimas. Ir jeigu kalbėti apie ateistinės pozicijas, tai irgi tame vat, visada toj visumoje skirtingų gyvenimo pasirinkimų yra tam tikrai ateistiniai gyvenimo pasirinkimai, laikysinos tam tikras ir tiek. Bet aš nematau didelio skirtumo tarp ateisto ir tikinčiojo šią prasme. Kad lyg ateistas kažko neturi, kad turi... Turi be gyvenimo būdą, o ne tam tikrų, nežinau, teiginių palaikymą, vien palaikymą. Pasis, apie kurį aš irgi filosofiją mokalą, tai skaitum religinę bendruomenę? Ne, aš manau, kad susikoncentravimas į religinį aspektą yra... Jis vietomis klaidina, nes esmėtame, kad jeigu mes žiūrėsim tos pačius, na, apie kūrininką radikalus pavyzdys, nes jie kaip tik tokie, kaip ir nuo tos tradicinės graikų religijos toliausiai tolo. Bet yra, kad bendruomenė su savo struktūra. Taip, jeigu žiūrėti, važiuoju, ten neoplatonikus, stoikus ir taip toliau, taip toliau, bet jeigu ten žiūri į pačius tekstus, žiūri į pačias praktikas, pasirodo, kad ten viskas yra susiplakę. Tu turbūt, žinai, kad Pieras Ado kaip tik apie antikos filosofiją kalbėjo kaip apie gyvenimo būdą, kurio dalis yra racionali refleksija, apmąstymas ir taip toliau, bet kad iš esmės filosofija buvo suprantama kaip gyvenimo būdas. Tai va, ir epikūrininkam irgi iš principo filosofija gyvenimo būdas, tik ten, sakau, su ta tradicinė, sakykime, graikų religija, kitoks santykis. Bet man atrodo, kad va tai yra toksai esminė ta prieiga ir esminis tasai klausimas. O šiuolaikiniai visuomeniai, kai mes turim jau vakarų kultūrai aiškiai yra bažnyčia, yra valstybė, yra politika, yra religija, yra, sakykime, ten kultūros sekuliarūs reiškiniai, vat, koncertų salė, kur sekuliarūs, tarkim, koncertai vyksta, ir yra religinis muzikos atlikimas. Tada pas mus taip yra išparceliuota, tai atrodo, kad aišku. Bet jeigu įmam kitas kultūras, kitus istorinius laikotarpius, tada tai daug labiau susipina. Ir tas religijos išskirimas, man atrodo, kad jisai neproduktyvus, jisai viškai klaidina. Ir ta dichotomija ateizmo ir religijos. Nežinau, ar aišku. Tarkarim kitą klausimą. Dar buvo pasitariu? Ne, viskas. Nu, nori dar kažką užbaigti ar Vainiaus paklausti pabaigai. Tai aš apie teleportaciją gal. Gerai. Paklausiu paskui, aš paklausiu tada. Kaip jums patiems atrodo, nes man teleportacija toks įdomų klausimą kelia, nes vienas yra, kad tu vaiminės mūsų susirašinėjimą. Nu, teleportacija tai tiesiog yra, jo, fantastiniuose filmuose labai daug, kai tu iš vienos vietos, pufš, tavas čia nelieka prie to stalo, tu atsiduri kur nors. Tai būtų labai naudinga, nevėluotum gal tada. Jo, aš labai norėčiau šito. Bet kita vertus aš galvočiau ir klausimas, ar tai yra tas pats žmogus, kuris teleportavosi iš vienos vietos į kitą, nes realiai atomai vat, visi, ar ne, kaip ir čia išnyksta ir atsiranda jau tartum nauji kito erdvėj. Ir klausimas dar svarbesnis, o kaip su siela? Ar ne, ar siela kartu kažkaip su tais atomais nukeliauja į kitą vietą, bet tada reiškia, kad mes galim su technologijom valdyti žmogaus sielą, jau tada prieštaravimas gaunasi. Tai vat, kaip čia yra, kaip teologiškai būtų galima išspręsti teleportacijos klausimą, jeigu va tokia technologija atsiras? Aš turbūt greit galiu. Man atrodo, kaip tik siela čia padėtų. Nes dažniausiai yra daug technologijų, viena žiniausia yra Star Treko, kad nuskanuoja žmogus visą, tarkim, sunaikina atomus, tik informacija nukeliauja kitą teleporterį ir ten atgamina vėl iš atomus sulipdo. Tai ten, sakė, būtų taip, jis tiesiog mirė ir tiesiog jo kloną padarė. Su visko prisiminimais viskuo, nu, nes kadangi tai tik materijos dalis. Tai jeigu siela yra, tai tada... Bet ne, tu nužudai žmogų realiai. Tu man visi prasmingai leidai laisvalaikį. Kaip kad tu žinai Star Treko, koks yra tiksliai modelis teleportacijos. Tu esi fantastas. Tu mano džemperio remti? Mūsų tik beje, tam pokalbėje, kur dalyvavom tada, buvo kaip tik Star Treko džemperius su USS Enterprise nupieštam pilvo. Jeigu ką žiūrėsit, kaip dėmesį. Gal skai žmogaus nužudimas? Aš sakyčiau taip. Nes ten yra, dar būna, pavyzdžiui, kad nukopijuoja padaro du žmonės, arba du susimiksuoja visų kitų dalykų. Arba galės ten, nukopijuotas sėdėti, nors šimtą metų būtų vėlgi įjungti. Tai siela tik šitam padėtų.
Nu, jeigu tai nematerialiai, nesvarbu, kur yra... Vainius yra krikščionis. Ja. Ja. Aš tai noriu šlakyti. Pastebėti, kad čia mes pabaigoj laidos grįžtum prie pradžios. Ja. Tad, kad aš dar atkreipiu dėmesį, kai vat, kalbėjom per rūšių atsiradimą, ir aš atkreipiu dėmesį tai, kad tai yra bendra filosofinė problema. Aha. Ir ten pradėjau sakyti, bet nedabaigiau. Ne, yra tas tiesėjo paradoksas filosofijoje, tiesėjo laivo, kad yra laivas ir reikia surimontuoti. Yra išimamos dalys ir įdedamos naujos. Ir tuo metu, kai jau visas laivas yra sudėtas iš naujų dalių, tai dar yra tas pats laivas. Tai va čia vat lygiai tas pats, kad imamas žmogaus, tarkim, dalis, atomai, tarkim, ar ne, ir dedami kitoje vietoje. Ir kai sudėliotas ir lepantuotas žmogus, tai dar tas pats žmogus. Tai čia dar tavo atveju, kad šardo vienu metu nėra žmogus apskritai. Taip, taip. Ir, jo, ir čia vat, jeigu tai pavyktų mokslai padaryti, tai būtų irgi vat, labai rimtas dialogas su krikščionybė, ar ne, kaip tą viską suprasti, taip turiu, taip toliau. Nes taip, jeigu kalbėtumėm taip, kad yra nužudomas žmogus, ar ne, vienur išardomas iš viso, bet tos dalys yra nepernešamos, ta materija nepernešama, o tai iš kitos materijos yra atkūrimas ir taip toliau, tai man būtų labai rimtas klausimas, ar nėra taip, kad ten yra kita siela, ta žmogų užmušė, padarė kloną. O gal reinkarnacija? Na, čia jeigu iš krikščionybės išeina mane. Suvedus, bet, jo, bet fakt, nesgi galim klonuoti žmogų. Ir tai yra du skirtingi žmonės, dvi skirtingos sielos. Tai tada vat, teoriškai yra įmanoma, tarkim, vat, Vainiaus modelė, kaip aš supratau, kad, tarkim, žmogus yra nužudomas, jo siela ten, nu, pagal krikščionišką įsitikinimą keliauja tada į pomirtinį pasaulį, kabutėse, taip sakykim, o ten yra klonas, tai yra jau kitas žmogus, bet, jo, bet iš principo čia, sakykime, ypač iš ateistinės irgi pusės, jeigu netikėt sielą, tada labai didelis tiesėjo tas paradoksas kyla, ar čia tas pats žmogus, ar ne? Nu, jūs gykai esate. Tikrai einat į tos visus komikonus ir geimonus ir... Aš tik prisimenu trumpai, ar tą panačią... Dranceika, filosofas, kur daro tą, apie tą, aš tikrai paklausiau, apie skelbėjo vidurvės, buvo tų diskusijų įdomiau su sakiais dvyniais jamų suaugusiais, jis sakė, dvi sielas turi ir vieną, ir žmonės tikrai dėl to visą skutavo. Jo, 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 tai tikrai yra ir teologija pasireiškis problema. Tai, nu, yra toksai Jimmy Seikinas, kuris atrodo praktiškai kaip tu, nežinau, ar tu esi matęs, girdėjęs jį, yra... Kataliko apologetas ir jisai visi tie barzduoti filosofai turi vieną sielą. Gal. Jimmy Akin. Irgi suryžia barzdą. Yra. Jo, suryžia barzdą. Ir jisai turi tokią tinklalaidę. Jimmy Akin's Mysterious World. Ir jisai ten visokių ir krikščioniškų klausimų, ir nekrikščioniškų, visi laikai žiūri iš proto ir iš tikėjimo perspektyvos. Ir jisai yra super geekas. Ta prasme, jūs visus kartus sudėtum, gautum kažkiek gal iki bambos jo va, tokį geeką mažą. Ir jisai tuos visus klausimus apie teleportaciją, apie ten dinozaurus, apie tai, ar galima krikštyti ateivius. Ten vis kokį tik klausimą gali besugalvoti, jisai tuos klausimus yra tenais tyręs, aiškinęsis, tai jeigu kažkam yra įdomu, mes teleportuosimės iš čia. Taip pat susineikindami, ačiū visiems, kurie buvote kartu su mumis. Ačiū Vainiui, kad tu sutikai ateiti su savo maikė, atnešti mums ją, parodyti ir... Tikiuosi, ne tik maikė. Kadangi tu perėmėjai, taip, ne tik maikė. Tai džiaugiamės. Iš tikrųjų, tarpsime, norėsiu, kad tu gal daugiau kalbėtum, bet pradėti tiek klausinėti, neišėjo kažkaip, žinai, savo liežuvio suvaldyti. Matai, kam reikia mažiau kalbėti. Tai tik mes, kad ir tau įdomu. Jo, taip, kažkiek. Kas tam pasakys, jo. Tai va, tai žiūrėsim dar gal su Vainium ir pavyks atidėjo pakalbėti. Patikrinkit Vainiaus kanalą, ar tikrai tenais rasite irgi visokiausių įrašų. Ir daugiau teisingų, ir mažiau teisingų visokių tenais yra. Bet kanalas tikrai yra daromas įdomiai, kadangi daromas yra Vainiaus. Tai ir draugiškai, ta prasme, tai yra stumimo... Jo, nu, ta prasme, kad tikrai Vainius bent jau bando pasiaiškinti, suprasti ir tada pristatyti kažkokią tą poziciją. Tai tikrai, nu, šitą dalyką aš labai vertinu. Įvertiname mes visi kartu, tai dėl to susimkime dabar už rankų ir sakykime visi. Taip. Gintaras nesėjo už rankos. Šitas. Mes turim dar pasakyti, kad žmonės rašytų komentarus ir spaustų patiktukus ir atmaratų kanalą. Taip, visus tos dalykus padarykite.